I don't care if it hurts. Dar 30 sekundžių. Ai, dar viena daina pagros. Nu, biški. Užteks, užteks, viskas gana, muzika out, produceris, ko neklausys man produceris, muzika patylit, prašom, ačiū, šiai būtų faina turėti, dar vieną žmogų padinti streamom, man atrodo, kai kurie streameriai turi tokius žmonės, visai patogu jiem, įsivaizduoju, nes tikrai mažiau kaip ir darbo, karoč, hebra, štaip tingiau, žiūrėt, ką jūs Twitter'į rašėt? Ką čia pisi protą, kad lab buvai vaidini, kad moki žaisti? Jau norėjau triggerint, bet tada meme strikes. Vaidini, kad moki žaisti. Never dying. Svipelis sako, šiandien mačiu toje Karoliniškėse. Aš ten gyvenu, tai taip, jūs galėjot mane matyti Karoliniškėse. Memo. Tikrai nebuvo 18 subscriber, būtų labai faina. Pradėjo transliaciją nuo 18 subscriber, bet aš žinau, kad taip nebuvo. Šiandien gal tiek turėjom subscriber, bet reikia atnaujinti tą skaičiuką. Tai jūs galit būti tarp pirmųjų, gal tarp subscriber taip pat turėsit progą. Bet užmeskit like ant transliacijos, kol Speksas, sakau, bandos vienas tvarkyti su streamu, nes aš sakau, neturiu pagalbinių žmonių, o čia tik, kad diskutavau šiandien laikės. Labai daug kalbėti ir net nežinau, ar įmanoma, kad man kažkas padėtų. Draugą, ko galėčiau pasikviesti šiandien, tiesiog pasidalinti įvykiais. Bet jie ant tiek random, ant tiek what the fuck, kad realiai tik aš dėja vienas galiu. Papasako, tai kaip ir šiandien nebus man sudėtinga, reikės daug kalbėti. Nu, nereikės, bet aš tiesiog noriu pasidalinti su jumis, nes
Jo, sveiksim du čia, su jumis aš Andrius Jaspeks ir jo, mes šiandien daug kalbėsim prisiminus Twitch'o laikus, kas atsimena Twitch'o laikus, tai kai dar būdavau šitas dalykas last follower įtakingas, tai jo, man reikia pasikeisti išvaizdą. Tai, jo, mes turėdom Twitch'e tokį kaip įvadą dienos, aš tiesiog būdavau draugiškas ir Twitch'e buvo labai didelė problema, kad žmonės nesirinkdavo iš kart, nesvarbu, aš ten turėjau virš 30 tūkstančių followerių, ar 20, ar 10, žinokit, nesirinkdavo žmonės. Tai aš galiu išduoti kaip streamerių paslaptį, aš pavyzdžiui turėdavau tuos ilgus intro, kur kalbėdavau, nes vien tik dėl to, kad tiesiog žmonės spėtų ateiti, supras, kad aš jau streaminu. Tu tarp YouTube'e aš jau dabar matau visai daug žmonių ir YouTube'e, žinokit, perėjus po bano, kas nežino, šuktuos ban. Tai čia žinokit, greičiau žmonės renkasi. Tai gal šiek tiek kai kuriuos įkyrėsiu, kas laukia CSGO ar PUBG, bet čia mes tikrai nemažai pakalbėsim, hashtag SpexLife, nes jo, man šiandienelė buvo gan viena iš crazy, nekalbu jau apie šitą nesąmonę, kur... Aš iš pradžių padariau thumbnailą, kur mano matos pirštai, bet aš po to galvoju, ai, gal nereikia, tipo, nes bus per daug klausimų. Tai thumbnailas nėra super clickbaity, toks gan nuoširdus. Jo, bet šitas dalykas jau mane užpis, reikės vieni apie tai pakalbėti, nes aš dar nenoriu nusimpleistrų po šiandienos. Kasgi buvo, šiaip kas sekat mane, tipo, Instagram'e ar Twitter'e, aš labai daug dalinaus dalykų, tai gal kai kuriem nebus tai nauja, galite ateit vėliau, nes tikrai patikėkit, jeigu Twitter'e sekat, Instagram'e, tai jūs daug praleidžiat, bet dabar pasidalinsiu bendrai su visais, tai gal kartosios, vien žodžiu, pala, aš dar prašau dėl streamo, Steam'o grupė dar nedėjau posto, tai šiek tiek apšilgit, pasiruoškit valgyti ar kažko, čia realiai bus toks, sakau, SpexLife. Intro, pakalbėsim ir eisim tada CS ar kažką, nes aš iš tiesų biškį pasmetęs, esu pas mane kitokį planai šiandien buvo. Iš tiesų norėjau daugiau gaming, norėjau daugiau kažką daryti, bet sakau, šiek tiek pasikeiti planai, tai jau papasakosiu. Ir papasakosiu, kokie jie turėjo būti, išduosiu savo idėją, kurią gal įgyvendinsim kitą dieną. Matau modas čiate, Andrius irgi. Smei, modai visi Andriai, jeigu nežinojate, jūs turite būtinai būti Andrius. Ane, Andriu, būtinai reikia būti, jis taip modą ir gavo, tipo. Aš atrinkinėjau modus ir sakau, pasakykit vardus, čia buvo paskutinis punktas, ar ne, Andriu, kapa. Jo, numeskit čia šitą dalyką, kas patikėjot, vienu žodžiu. Gerai, paspaminkit kažką čia, aš tuoj pradedu streamą. Ir tada judėsim. Bam, baram, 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 let's go. Tuoj, jo, tai bus CS'as, tikrai kažką žaisiu ir PUBG naktinis streamas, nežinau, ar bus labai ilgas, kam daugelio aktualu. Matau, čia žmonės man siuntinė dalykus, tai ačiū už ankstyvus dalykus. Sako, modas mūsų taip, sure, tikrai taip buvo, ne, taip nebuvo. Šiaip aš Twitch'e modus atrinkinėjau dar, kada, sakau, buvau toks labai naivus streameris, tikėjau modų atrinkimo gale. Tai aš atrinkinėjau per anketas, būdavau rinkimai modų ir vien žodžiu, tokie cringe dalykai. Ačiū Ginsiuk, ačiū Džiokbui už 3 kristalus, šitie dalykai labai faini kristalai, kortelis, labai dėkui, šitie mėlini ne tiek, bet ačiū, kas siunčiat. Taip pat primenu, čia atime, jūs dar nieko nepraleidot, kas jungtės, aš nieko nekalbėjau, nie žodžių neišsidaviau. Nes aš tiesiog jaučiu, kad šiandien gal būtų diena, kur man reikės labai daug kartotis, bet tikrai daugelis, manau, gal ir įrašą pažiūrėsit, bet skau, labai daug. Reikia papasakot, tai aš dabar tiesiog neskubu, nes po to bus ta situacija, kur ateis žmonės pavėlavę ir po to reikės kartotis ir tai visus erzina, ne tik mane, bet ir žiūrovus, kurie nuo pradžių žiūrit, kas esat maladėts, užmeskit laiką, kas jau esat čia dabar, užmeskit ant transliacijos laiką, jūs maladėts, jūs best. Vėliausi žiūrovai ir anksčiausi žiūrovai, pas man yra tokioje kitoje sekcijoje negu tie vidutiniai žiūrovai, aišku, dar yra tie, kurie žiūri visus streamus, tokiu aš jūs neįsivaizduoju, bet jeigu tokių yra čia wow, kurie žiūri visą transliaciją, bet aš sakau, labiausiai geriausiai, kur vėlai žiūri ir tie vidutiniai, sakau, ir yra vidutiniai, bet ne, vien žodžiu, nestumsiu. Gerai, tai jo, ką dar noriu priminti, jebra, esė giveaway, aš noriu prie jūsų akis pratesti tą giveaway, ok? Jo, aš prieš jūsų akis nieko nesukčiaudama, šiaip giveaway turėtų pasibaigti 22 valandą, bet man atrodo, aš nesu net parašęs nieko, kelintą pasibaigę. Aš tik parašęs kovo 7. Aš planavau 2 valandą pabaigti šitą giveaway. Jei, man net nieko nereikia keisti, aš sakiau, kad 7 dieną. Ok, tai giveaway šito dalyko esėje, šauktuos esėje čiate. Ne, esėje tu jums paaiškins, šauktuos easy čiate reikia parašyti, šauktuos easy. Dabar pas mane komanda blogai, dėl to nieks negaut nuorodas. Easy pasirodo yra. Pratėsiu iki 2-3 valandos, jį buvo planuosi iki 2, bet aš pasirodo nieko nesu parašęs, kad iki 2. Poku, kam aš čia rūpinuosi. Tiesiog. Atsitik 7 dienos gyvai. Tai jo, kas nori dalyvauti, pasižiūrėkit. Šauktuo Sizi, man reikia pakeisti tada pavadinimą šiek tiek streamo, kurio dar nieko nepraleido trimtai. Aš tiesiog dabar žiūri pavėlo turšios, nes kubiškai planai pasikeitė. Okei, tai dabar aš pereisiu full screeną beveik, kur mes dar ne vieną subscriberį neturim. What the fuck? Kur subscriberiai? What the fuck? Gerai, kebra. Jo, tai kas pasigaut ant... Ar ant to savočio thumbnail'o, ar ant pavadinimo rankos streamų. Šiaip gal pradėsiu nuo to, kad norėjau pasiruošti video.
Tai mano video turėjo būti visai kitoks, bet aš galvoju, nuo kurios dalies pradėti šiandien? Aš gal į Twitterį biškį užsuksiu. Smai, Twitteris yra dabar kaip dienoraštis, smai, dienoraštis, aš daug spaminu labai. A, jo, karoči, jo, pradėjom gal nuo šitų dalykų, smai, pleistrai yra. Tai jo, aš išsidaviau, kad mano diena prasidėjo taip, aš atsikėliau anksti, sakau, visiems geros dienos, nepraėjo net valanda. Ir aš nusijobnau žiauriai, tai jo, gali būti kai kuriems šiandien klausimų. Ar kas čia per nesąmonę ar panašiai, tai jo, aš nemeluosiu, nekursiu istorijų ar ko, aš tiesiog paslydau ant ledo, tiesiog, nieko ypatingo, aš tiesiog ėjau rajone rimtai 100 metrų nuo namų ir aš nusijobinau ant ledo, žiauriai, neskaudžiai, bet žiauriai atrodytų skaudžiai, tai prisiplojau tiesiog, tai va, buvo smagi dienos pradžia, skau, tai nuoširdžiai pradėjau palinkėdamas jums geros dienos, pats tiesiog ją pradėjau nefain, tai jo, tai kodėl mano pirštai yra kraujuoti, kodėl aš nekoju susilaužęs ar negaliu pasėdėti dabar, nes dažniausiai ledo nukritų šikną skaudą, tai dėl to, kad aš turiu vertybės šiuolaikinę šiame gyvenime, tai yra vertybė mano numeris vienas buvo telefonas, kaip ir daugeliu tikriausiai sveikata, ten kažkur gal trečioj, ketvirtoj, gal į top 5 patenka, bet telefonai ir tokie, tai jo, tai kadangi aš laikiau taip mobą rankoj, vat karočiai, kažkaip va taip, matot, va sakau, dėl ko, va tai mat pasmečia pleistrai. Tai kai aš kritau, aš sakau, telefoną bandžiau saugoti ir aš dėl to per žemę nurėdžiau. Tai jeigu aš nuimčiau pleistrus, tai čia būtų tiesiog toks nudrėskimas, tipo, tai va. Čia man vienintelį žaizdą, tai čia tiesiog dienos pradžia, kokia aš, jinai gan tokia jau nestandartinė buvo, nes aš dėjau Twitterį, ką mes dabar pradedam sekti, dienos seką atsekti. Mes dar nedėjom iki parduotuvės, kas buvo gan gale, žinokit, dienos. Patikėkit, reikia daug įvykių sudėlioti vietą, kas supras šiandienos dienos sek. Nesąmonė. Nes tiesiog rimtai turniausia diena čia šiais metais. Tai jo, tai sakau, jinai prasidėjo nuo to, aš nusijobinau, nu karoči, paslydau ant ledo. Ir aš pasakiau, kad pirmą kartą čia žiemą paslydau, tai aš nesu toks, žinokit, slidinėtojas olimpinis ar kažkas. Tikrai, aš nelankėsiu jokio čiužinėjimo, kad aš pomėgį turėčiau krist ant ledo. Bet tiesiog esmė tame, kad sakau, aš šiais metais pirmą kartą nukritau ir aš galvojau šią žiemą, bet jau pavasaris, tai aš tiesiog sakau, jo, pirmą kartą pavasarį nukritau ant ledo, nes dažniausiai pavasaris net taip ir slidinėjai. Žiemą dažniausiai žmonės skrenda, bet aš žiemą, žinok, išgyvenau ne vieno kritimo, bet čia, va šiandien pradėjau dieną nuo kritimo ir sakau, kai nukritau, manau, pirštai, aš sakau, žaizdelė žiauriai čilai yra, bet sakau, kaip baigėsi, tai kad aš nuėjau į troleibusą ir aš stoviu ir mano moteris ateina, vaikeliai, tu kraujuoji ir aš toks, what? What? Tai buvo žiauriai keistai, nes aš net buvau pamiršęs, nes man nelabai skaudėjo ar ką, bet pasirodo mano pirštai tiesiog varvėjo kraujyje, tipo, nes čia iš tos serijos, jeigu žino tą bairį. Tai kada kuo mažesnį žaizdą, tuo jinai kraujuoja ir kartais tuo labiau ją skauda. Pas mane buvo iš tos serijos, nes jeigu pažiūrėsi, sakau, žaizdą, sakau, va čia. Tai jis nėra didelės, bet sakau, mano, sakau, diena tokia faina. Išgirdau frazę iš random žmogaus, kad aš kraujuoju. Ir man tada reikėjo susirūpinti to labai. Tai buvo fainas incidentas, kad aš fucking kraujuoju ir man reikėjo to susirūpinti. Tai jo, tai nice dienelį, sakau, aš tada nukraujavęs, praradęs kraujo, variau į nuverą, išgyvenau univerą. Ir jo, pirmą dieną, pirmą paskaitą išgyvenęs, kuri buvo gan chill, aš turėjau langą ir aš irgi, vat, sakau, Twitterį visą atidarau, nesakiau, ką veikti per langą. Sakau, labai man gerai Twitteris, nes aš vis einu senin ir aš neatsimenu net savo dienos. Jo, aš atėjau, kad man liko 3 valandos iki kitos paskaitos. Ir jo, aš sakau, ką veikti ir buvo incidentas. Dabar sakau, mes einam link fakto, ką aš šiandien nusprendžiau daryti. Ir po to mes eisim iki parduotuvės. Ką aš šiandien nusprendžiau daryti, tai čia žiauriai, sakau, viskas šiaip susiję yra. Išskyrų šitą nusijobinim incidentą su krauju, nes jisai tiesiog random ir aš tiesiog reikia klarifikuoti, pasakyti, nes tiesiog pas mane pleistrai ant rankų, aš mėgstu rankų mosuoti. Karoči, tai sakau, jeigu matau šitą mano Twitterio postą, ir čia aš tik su jumis dalinuosiu, tik su tais 400 žmonių. Tai kad buvo kavinėje, kurioje aš sėdėjau, stipri devinkė. Tokia, jeigu suprantat tą stiprią devinkę, tai yra bičas, kuris tiesiog nepripažįsta dešimkės, kaip išvaizdos panos. Tai jisai sako stipri devinkė, tai buvo žiauri gera pana. Ir aš tiesiog tuo metu skaičiau mano atmaskė, buvo, kad aš skaičiau knygą. Nes aš šimtai skaičiau knygą šiaip, ir aš jos neužkarnu, nors... Aš jie tai matau stiprią devinkę, žinok, nekiek būtų Vilnius fainas ir įvairų, žinokit, pamatyti gerą stiprią devinkę. Ir dar padorioj vietoj santūrioj, kaip kaviniai, tipo... Vien žodžiu, jinai buvo puiki devinkė ir aš ją prašykau, nes aš skaičiau, čia mano atmazas. Kas jo patikėjot, numeskit čia atvi šitą dalyką. Šiaip, jo, nežinau, vien žodžiu, aš buvau užsiemęs kainą, aš galvau, gal nebiškiai užsibus, gal aš įsidrasinsiu, bet nepaėjo. Tai žiūrėk, dabar kur šitas faktas? Kad speksas ne alfa. Kur jisai įsistatų į visą istoriją šiandienos? Dabar, na, kui mums žinoti šis, okei, gal kai kurie klausėt.
Jo, pussy out, jo, yra ta frazė, aš pussy out. Tarkim, bet jinai buvo rimtai, jinai buvo per daug graži, kad aš prieičiau. Aš pripratęs prie aštunkių ir septinkių prieiti. Jos pohui, jos realistiškos, nes skaičiau, man tiktų kokia gal aštungė septink. Bet gera, stipri devinkė, man jau yra biški, net man nedrasu. Bet žiūrėkit, kame šitą istorijos dalis ateina. Taigi, jeigu aš ne alfa, ir pažiūrėkite mano ausinės, aš ne alfa tada, šiaip mano ausinės alfa, kas nežinot. Tai aš beta tada taip šiandien, aš visok, ir kodėl aš su alfa ausinė, man sakau, kaip video kūrėjai, man iškart idėjus užplūdo, kai tik panai išėjo, aš iškart bandžiau savo kaip kartelį atkirsti video ar streamų. Aš jau buvau nusteigęs, kad tikriausiai jums skusios, kad aš neužkalinau panos, bet aš galvoju, reikia kažką smagiai padaryti, kad aš beta, kažką gero padaryti, aš, na, visas persprogęs garuoju judėjomis, ir aš sugalvojau, kad jeigu aš tų ausinių tada nesidedu, nes aš nesu alfa, nes aš jums visų prodą, kad šitas ausinės alfoms skirtas. Jo, nes šiam beta buvau. Tai man reikia kitas ausinės užsidėti. Tai va, šioje vietoje ateina parduotuvė, ir kurios mane išmeti. Nes aš sugalvojau idėją ir aš nemeluosiu. Man tiesiog jinai užkliuvo, aš seniai norėjau padaryti, kad aš alfa, aš kainą iš puikės, kai kurie pasakytumėt, pas mane pelyti už 200 eurų ir panašiai. Tai aš sugalvojau idėją, kurią šiaip Nothingas yra daręs. Using cheap gear. Tai aš sugalvojau šitą idėją, galvojau, nice, padarysiu šiandien, kad aš beta, nusipirksiu lėvos įrangos, tipo, nusipirksiu lėvos ausinės, nusipirksiu, tipo, lėvą pelytę ar kažką, matot, kaip viskas susidėlioja, kad aš beta, ir šiandien galvojau padarysiu streamą, kur aš bandau žaisti su lėvą įrangą. Tiesiog žiauriai kula, ne, kai kurie sakyti, damn, gera idėja, čia jau būtų smagu pažiūrėti. Mes tikriausiai įgyvendinsim, plus jis nėra kažkokia patentuota ar ką, jeigu norite, šis galite pizin daryti pat. Nes kaip ir nėjau pats Nothingas, čia jau prieš mėnesį buvo šitą idėją padaręs. Visai įdomu, tipo, pažiūrėt, kaip aš jaučiaus, nes aš jau tikrai rimtai, aš jaučiu, kad aš, tipo, per daug alfa vaidinu su nesveiku geru, tipo, nesveiku setup, kurio jums beje nerodau, dar iki šiol setup video nepadaręs, ir aš rimtai norėjau padaryti, sakau, šiandien streamam bairio, kad aš bandau naudoti lėvą įrangą, bet dabar, sakau, kurioj vietoj ateina, sakau, lėvą įrangą, bet, sakau, aš neturiu lėvos įrangos, aš gyvenu kinda vienas, nu, tipo, tėvai visa kita, bet aš neturiu lėvos įrangos, tai man reikia nusipirkti, šioj vietoj atsirada fucking parduotuvė. Tai aš sakau, aš norėjau naiti į parduotuvę ir nusipirkti lėvos įrangos. Aš šimtai buvau nusteikęs šiandien nuo streamui išleisti kokį 2-3 eurų ambairių, ten nusipirkti pigiausius ausinės už 10 eurų, čia pigiausia pilytė, čia 5 eurai, klaviatūrą kokią nemehainę, kad aš galėčiau verkti šį vakarą. Ir būtų prikolina, jo, būtų prikolina streamas, bet aš nuėjau Norfą. Ir sakau, vat, jau aiškėja šitiek detalės, iš kur man išmeti. Aš nuėjau į Norfą ir pradėjau žiauriai knistis visur vaikščiot ir aš buvau po tipo univero. Ir aš pradėjau visur vaikščiot, tiesiog, aš gan, buvo pūga Vilniuje, aš su kapišonu, toks, tiesiog, įlindau į šopą ir pradėjau visur knysis ieškoti, aš vos radau skyrių technikos, ir aš norėjau nusipirkti, sakau, lėvą įrangą, ir aš tiesiog atėjau prie technikos, ir aš tiesiog, jie žiūrėt pradėjau visą kitą, ir ten nėra, žinok, rimtai. Norfoj bent jau prie manęs namų nebuvo nie klaviatūrų, tai aš galvoju, blėt, mano video biški dega, ir nebuvo nie pelyčių normalių, aš keltui pažiūrėjau, ausinių pasirinkimas buvo, tai aš šiek tiek jas pažiūrėjau, bet sakau, tuo momentu, kai aš žiūrėjau, biški creepy dalykas atsitiko, tipo, prie manęs apsauginis priejo, ir tipo, bet aš gan ilgai žiūrėjau, aš šiaip po parduotuvę daug slankiau, tipo, toks gan creepy, ir manęs apsauginis priejo, ir jis į mane nusivedė, tipo, sako, einam biški su manim, aš toks, okei, tipo, davai, einam, nežinau. Jo, mane nusivedė į tą kambarį, kur kameros yra, tipo, ir jisai man pradėjo piss prodą, kad aš kažką, tipo, čia žiūrinėjau, aš kažką pizdinu. Tai va, rimtai, trumpai tarinti istoriją visą šiandienos, kad, tipo, pagalvojo, kad aš vagis esu. Čia tiesiog, what the fuck? Aš galiausiai biškį pasikėlęs ir biškį šiek tiek stresė, aš pradėjau skaityti, aš galiu nusipirkti visas tas ausinės, nors ir 10, nes, nu, tipo, prikolas, kad jos pigios, bet aišku, gal visai nemandagiai aš kalbėjau ir galėjau gal net prasileisti, plus aš sakau, aš galiu atpirkti, jeigu jūs galvojate, nes aš biškį perškės buvau, aš norėjau kuo greičiau išeiti, aš rimtai šūdus pradėjau šnekėti, aš sakau, what the fuck, rimtai mane kaltina, mes turėjom peržiūrėti pilnai mano medžiagą kažkur beveik 10 minučių parduotuviai ir man reikėjo beveik pasiaiškinti kiekvieną sustojimą, apžiūrėjimą. Nes rimtai galvoju, kad aš vagis esu kažkas to. Nu, tipo, aišku, aš creepy galiu atrodyti savo striukę. Ir aš padariau išvadą, kad aš dėl to, kad su kapišonu buvau ar ką. Bet, jo,
tipo, manęs tiesiogiai, tipo, nežinau, manęs tiesiogiai neišmeti, neišvarė, bet tiesiog buvo žiauri nemalonus incidentas, mane tipo paleido ir nusišypsojo apsauginis, bet aš niekad netikiu, tipo, sorry, nesvarbu, kiek mielas tas buvo apsauginis, bet jo šypsena nebuvo labai įtikinama ir jis vis tiek mane nužiūrėjo ir aš jų daugiau niekad neįsiu į savo parduotuvę. Ir kas juokingiausia, šiaip jo nebuvau, nesakau, kas praleidžia istorijos dalį, aš nuėjau paprasčiausią parduotuvę, aš tikėjau rast akmę įrangos, bet pasirodo jos nebeprekiauja. Ir tiesiog norėjau rast pigiausią klaviatūrą, pigiausią pelytę, aš tiesiog žiūrinėjau dalykus, nes aš nebuvau parduotuvėje gal apie 10 metų, tipo, tokio tipo, kad žiūrėčiau. Aš tame skyriui turiu menį net nebuvau, aš buvau gan pasimetęs, nes aš tikrai labiau esu entuziastas ties skaitekų, ties internetinėmis parduotuvėmis ir panašiai. Tai man buvo tiesiog tas pasimetimo faktorius, bet sakau, kad aš buvau apkaltintas vagis, yra savotiškas dabar mimas, kad aš vagis. Gan creepy, gan fucking creepy, tai aš sakau, šiandienos mūsų planai turėjo būti visai kitokie, aš šiaip planavau gal eiti į kitą parduotuvę, bet man buvo šioks toks šokas ir aš nenorėjau niekur daugiau eiti, aš nuėjau namo. Ir tiesiog, nežinau, sakau, biškiai atsipučiau, pasportavau, toks, okay, tipo. Aš ne vagis, tipo, who is night, nežinau, biškiai random, sakau, nežinau. Ir tiesiog bus streamas apie nieką, sorry, tiesiog aš pizdenau su dienos įspūdžiais. Ir mes gal pažaisim, sakau, turėjau visai kitų planų, turėjau žymiai fainesnių planų. Ir sako, trešas su euro donate, načiu, žiaura, sako, nepirk lievos įrangos, duok pašto adresą ir tau fanai atsiūs. Aš nenoriu iš jūsų nieko, sorry, hebra, aš iš jūsų nieko neprašau, tipo, man nereikia. Čia aš iš idėjos, kuriu kontentą, jeigu žinot, aš nepragyvenu ar ką, man ne problema išleisti, ten sakau, 10 eurų vardant video, bet, aš sakau, čia taip random, čia, kas buvo, aš sakau, čia, tiesiog, trumpai tariant, yra just vagis mimas, arba specs vagis, trumpai tariant, kad, tipo, aš atseit parduotuvėje atrodau įtartinai, ir sakau, mane sustabdė apsauginis ir mes turėjom gan nemalonų. Aš tipo nekaltinu apsauginio, jisai darė savo darbą. Jeigu aš atitinku kažkokį apibūdimą vagies ar kažką tokio ir šiaip. Ai, žinot ką aš jums paaiškinsiu, čia nėra tai, kad patarimas ar kažką. Bet jisai man sakė, kad ausinės bent jau toj parduotuvėje daugiausiai pizina. Dėl to jisai iškart susidomėjo manim. Kadangi aš tipo praėjau visą parduotuvę ratais, kas jį sudomino, ir tada aš nuėjau tiesiai į ausinių skyrių. Nes sakė, ausinės daugiausiai vagė, tipo. Ir tiesiog toks sutapimas buvo, kad. O aš iš vis, aš ratais vaikščiau dėl to, kad aš pasiklydęs buvau. Aš nežinau, kur elektronikos skyrius, nes sakau, mano šiandienos video idėja buvo, kad aš nusipirksiu pigios įrangos iš Norfos, vat kur buvau. Ir tiesiog padarysim streamą, kur aš bandau su ja žaist. Bet, aš sakau, aš jos neradau ir čia buvo žiauriai, what the fuck. Ir mane dar, sakau, vos neišvarė apkaltino, kad aš vagis iš parduotuvės ir buvo žiauriai nemalonu, tipo. Tai va, kam įdomu ar ką, aš niekad nesu nieko vagęs ir aš nesuprantu tol, ko aš nemoku vogti. Čia tiesiog kažkoks sutapimas ar ką, tipo. Aš sakau, what the fuck, bet aš atseit panašus į vagį buvau, tipo, natūraliai iš išvaizdos ar ko. Nežinau, tipo, čia taip what the fuck. Sakau, tai bandėjau ausinės mirti gyvai daryti, ne, aš norėjau nusipirkti įrangos, kad padaryti streamą, kaip aš su ja žaidžiu. Ir gal tada vėliau jas atiduot, bet aš sakau. Dabar bus daug mėmų, kad aš apsivagiau, aš nevagiau, aš nesuprantu. Aš sakau, mano pirminė reakcija, kuri buvo gan nemandagi tam apsauginiui, kad aš galiu visą, sakau, skyrių nuspirkt. Sakau, aš galiu jūsų visą skyrių nupirkt. Sakau, jeigu jūs mane kaltinat. Ir aš vos netaip pagrasinau, ir aš po to toks, blėt, gal nereikia taip grasinti, tipo. Nes, tipo, ten viskas po čirika ir panašiai, ten, tipo, come on. Tipo, ten viskas, kas mano vieną pelytę į kainą įeina, tipo. Tipo, sakau, aš nežinau net, kame ten bairis turėjo būti. Tuo žiauriai, what the fuck. Kokiam rajone gyveni? Karoliniškės. Tai gal tai kažkokias daro išvada, kad mano rajonas gali būt, kad šiuo metu yra visai pakilęs vagystėmis, kad netgi paprasčiausiai jaunuolį kaltintų. Nes per mano gyvenimą, tipo, kiek aš čia gyvenu, aš nieką, tipo, ką gal, kas dabar stebitės, tipo. Alaus galėtum pavogti. Na, apie tokias vagystės, Lukėzai, aš gal nediskutuosiu, bet aš tai nelaikau vagystėmis. Tai yra, kaip sakyti, nelegalaus amžiaus alkoholio įsigymas, yra kita kalba, bet apie kurią nediskutuosim, bet apie grinas vagystės ar ką, tai nežinau. Aš sakau, visą gyvenimą gyvenu ir toj parduotuvėje aš tikrai dafiga kartų lankėsis, bet. Ir aš tikrai esu labiau šeidį su treningiukais, tipo, nenoriu labai daryti kažkokių ten stereotipiškų vagės išvaizdų, bet aš esu ten vaikščiojęs 100 kartų ir grupelėmis gaujomis su rajono mes vaikščiojom ir mūsų nebuvo. Aš dabar tiesiog vienas, sustriukite ramus,
padorus jaunuolis ir mane įtari, kad aš vagis esu ir išvarė šopo. Kad aš tipo ten keistai vaikštau, kad aš apžiūrinėju dalykus ir... Ah, žiauri keista. Sakau. Nusijobino pavasarinę. Jo, jeigu klausė dėl šito dalyko, tai taip aš nusijobinau. Bet jeigu rimtesnė istorijos dalis, tai kad... Tai nesusiję, tipo, visiškai. Su šitu dalyku, tai aš nusijobinau, čia mano vienintelė va traumos likutis. Aš ramiai galiu sėdėti. Aš jaučiu šikną, man nelūžo koja ar kas. Aš praeitą žiemą buvau nusijobinęs, kad aš vos pajau 2 savaitės. Bet man nusijobinimas nesusijęs su tom, kas buvo su vakare, taip dabar. O dar eisi tą parduotuvę, čiu, ne. Aš noriu tą video dės, ko aš dalinuosiu video dėje, artimiausiu metu matysi streamą, kad jau išsidaviau, kad aš tikriausiai bandysiu, sakau, įsigyti pigią techniką ir aš tikriausiai neįsiu tą parduotuvę, eisiu kokią iki už kilometro, bet į Norfą čia jau nebeisiu. Aš nesakau, kad jūs nebeitumėt, bet aš tiesiog pats man tiesiog nebemalonu ten biškį lankyti. Aš ir taip nesilankydavau ten. Bet tiesiog Maksimą uždarė, štai Maksimą įdavau, bet jinai dabar remontuoja mūsų Maksimą. Tipo, ir man tiesiog sakau, mano video idėja yra, kad aš tiesiog nusiperku pigę pelytę, pigę ausinės, nes sakau, šiandien aš neišdrįsau užkalbinti 9-kės ir dėl to aš nebesu alfa, kad nešiot alfa ausinės. Ir čia mano buvo visa video tema šiandien. Kad aš tiesiog, aš ne alfa, nusiperku pigę įrangą, bet man tiesiog apsauginis, sakau, tiek iškrypino mane, kad aš nebenoriu, tipo. O tai tu tą video kėlė, aš neturiu jokio video, sakau, nieko nebus, sakau. What the fuck? Man tiesiog dabar nemalonu. Ir aš iš vis dabar kitose parduotuvėse bandysiu elgtis kažkaip kitaip, nes reiškia iš mano natūralios būsenos aš užnešu į vagį. Tai va, kokias aš išvadas padariau. Nu va, jūs darot išvadas, tu vaidini, kad moki vokt. Tipo. Bet nenatūraliai, tipo. Aš sakau, aš... Sakau, taip creepy. Tai va, toks pirma... Ir dar sakau, aš bandau... Aš tiesiog sakau, jau noriu išeiti iš šopo. Ir sakau, tu sustok, palauk. Ir aš toks... Aš, tipo, apsidairau taip, okei, čia, tipo, aš ką aš padariau, sako, einam į kambariuką tą, tipo, kur kameros visos. Ir dar, tipo, apsauginis giriasi, žiūrėk, kiek daug kamerų, tipo, grasina, kad, tipo, nevarkė vok, tipo, ir atsieit suras, kur aš, jeigu ir apsivogiau. Ir aš toks, aš nevogiau, aš galiu, sako, visą tą jūsų stendą technikos išpirkti, ir sako, man tą frazį nepatiko. Aš, sako, aš pats atsiemu žodžiu, tiesiog stresinė situacija buvo, kad aš parinaus ir šoviau tokį nemandagų kozirį, kad, jeigu, aš galiu visą stendą nupirkti, toks pažiūrėjo mane. Tipo, what the fuck, ką tu čia vaidini? Aš toks, okei, tipo, pažiūrim kameras, jis tada atidžiai kartu peržiūrėjom. Aš nieko neėmiau, aš net nebuvau prasegęs, striugęs, tai tipo, ar sakau, kur aš susikišiu jum? Tipo, what, aš sakau, aš žiauriai pasmetęs buvau, sako, kapišonus imt, jo, aš jam irgi šoviau kozirį, bet jam netrodo jokinga, kad sakau, kada jau mane paleidinė, aš sakau, išvada tiesiog reikės kitą kartą be kapišono būt. Bet apsauginis per daug rimtas buvo ir jis toks nesuprato bairio ir jis mane, aš sakau, jis mane tiek nusižiūrėjo, kad nežinau kokio lygio, kad aš rimtai per daug creepy. Čia aš kiekvieną kartą užėjęs. Tipo, ir aš dabar po to, kada išėjau už parduotuvės, tipo, ar man dėjo idėja, tipo, kodėl aš būčiau vagis, jeigu pas mane raudoni batai. Tipo, pas mane raudoni batai, kas nežinot. Tipo, kas manęs nesikat Instagram'e. Beje, primenu, kad atseku iki 5000 dar žmonės. Jeigu nori dar atsekti, pafaunt, aš visus atseku iki 5000. Jo, tai... Kas nežinot mano išvaizdos, jo, aš galėjau parodyti kaip pavyzdį. Pas mane striukė kažkas va tokio. Aš va taip atrodžiau šiandien, realiai, va taip atrodžiau. Ir čia tipo vagies bruožai. Na, jeigu mano esat Norfos parduotuvė, tai taip. Aš taip atrodymas, aišku, užsisegęs. Su raudonais batais. Koks vagis su raudonais batais būtų? Tipo... What the fuck, čia durniausias dalykas, tipo, gal nesimatė per kamerą ar ką, bet, nu, čia tiesiog būtų per daug nagla, jeigu vagis apsirengtų. Aš šiandien dar mieste ėjau ir bandžiau surasti dar vieną žmogų su raudonais batais. Gan išskirtinis aš esu bent jau tuo skoniu, tipo. Tai, tuo labiau savo rajone aš abejoju, kad kažką rašiau su raudonais batais. Tai čia tiesiog jau logiškai neišeina, kad aš galėčiau būti vagis. Bet žinot, va šis vaikinas tai yra aš. Pagal mano rajono apsauginį parduotuvės, tai yra vagies charakteriu, tipo bruožais. Ir tai, ir aš įtartinai elgiausi ir panašiai, vienu žodžiu. Ir mane išvarė, labai šauniai, tipo, dar reikėjo labai creepy peržiūrėti įrašus video. Ir dėl to mes šiandien negalim video daryti. Nes aš neapsipirkau normaliai. Nes man reikėjo poros dalykų. Sako, nesuprantu tų vaikų, kurie stumėjo ant apsauginį. Jo, apsauginis nekaltas, hebra. Tiesiog, aš spėjau, kad šiuo metu mano rajone yra visai gal pakilęs vagišių skaičius ar ką, ir gal jiem net pasakė valdžia, kad tipo, tikrinkite kiliau, nes aš čia gyvenu visą gyvenimą ir žinokit, tikrai esu atrodęs ir prašiau, kai tiesiog bėgdavau čipsiukų pasimt vaikystėje, ir tada toks
tipo, peliukas bėgiodavo po šopą, gan gal vagės brožutį. Bet aš nežinau, bet sakau, rimtai, gali būti, kad dabar tiesiog tokia situacija, jam reikia tikrint. Tiesiog matau jaunuolį, matau kuprinę, jis nieko neperka, nes aš nieko nenusipirkau, sakau. Aš tiesiog apsidairiau, jau norėjau išeiti ir aš gan ilgai vaikščiau taip kreipiai. Ratais vaikščiau, sakau, tai yra keletą tų punktų, gal tiesiog sutapimų, bet damn. Sakau. Sako, gana bazarint. Jo, bet aš tiesiog pradėjau šį bazarinimą. Beje, bus įrašas, kas praleido visą istorijos dalį. Šuktuos kanalas čiate, gali pasimti kanalą. Mes eisim CS, eisim PUBG. Aš padėjau šį pasakojimą nuo to, kad kas mane Twitch'e seka, tai tie nesiparinsi dėl pasakojimų. Nes Twitch'e beveik kiekvieną dieną tai prasidėdavo streamai. Kol žmonės susirinkdavo, kol mes tiesiog pačilindavom, kol pradėdavome žaisti, aš beveik kasdien kalbėdavau, kas buvo diena. Tai va. Sako, rajoniniai vagia ausinės. Taip, man sakė apsauginis, kad ausinės yra labiausiai vagimas bairis, tipo. Aš sakau, aš būtent ausinės norėjau šiandien keisti. Tai aš labiausiai ir ausinės žiūrėjau. Nes sakau, visas bairis, kad aš neužkalbinau devinkės ir dėl to aš beta. O mano ausinės šauktos ausinės čiate yra alfa, HyperX alfa. Tai aš sakau, norėjau paprikolinti dėl to, bet ben, tokia gera ciolka. Aš galvoju, ar jums surasti, va, tą paną, bet aš nežinau nieko apie ją, bet tiesiog sugooglinti, kaip man atrodo devinkė, arba kitaip žinomai beveik dešimkė. Tokia gera ciolka, kad aš, kad net aš neišdrįsau prieiti, nes aš prie aštungės septingės ramiai. Nėra tiesiog nieko baugaus, bet tiesiog, kai pana būna per daug graži, aš jį studijuoju filosofiją. Grožis yra toks bruožas, kuris yra dieviškas ir jisai pakerta žmogų. Ir rimtai, jinai buvo ant tie gerulė. Ir sakau, mane net pakirto. Karočiai. Už ką gavai baną chat, Twitch'e? Šuktuos ban chat'e, pažiūrėk video. Tai va. Taip pat kalbant apie panas, buvo cringe istorija, dabar dar matau žmonės neįsibėgio ar ką. Buvo cringe istorija, kad aš turiu vieną draugę baristą, jinai kaviniai dirba. Tokia faina panikė, ne tai, kad aš ją čiešinu ar ką. Bet jinai faina, tipo, mes visai gerai sutarėm. Ir šiandien buvo tokia istorijos dalis, kad tipo, mes seniai matėmės. Ir aš užėjau į kavinę ir ją matau. Ir jinai sako, damn, Andriau, kas tu toks esi? Nes tipo, mano brolis non-stop apie tave kalba ir sako, kad aš tave pažįstu. Tipo, jisai stebisi mano brolis. Aš sakau, o kas tau brolis? Sako, nesvarbu, sako, jam 10 metų. Ir jisai, tipo, negali patikėti, aš tave pažįstu, tipo. Ir, tipo, jisai, sako, tai sako, kas tu toks, aš toks, blėt. Tai dabar, sako, pamokojom, hebra. Ypač dešimtmečiam, jeigu tokių yra. Fucking, nieko nesakykit savo sesim apie mane, what the fuck. Skadina mano reputaciją. Nieko. Jeigu turit sesę, ypač gražesnė. Depaskokit ir nerodykit kažkokių speksų ar ko. Gal aš ir maladėts, bet, tipo. Po to žiauri keista aiškintis, nes aš, pavyzdžiui, nesu iš tų žmonių, jeigu jūs galvojat, kad, tipo, o, čia speksas, dabar jis visiems pasakės ir panašiai, tipo, aš nemėgstu, speksas yra čia, prie spintos ir, karočiai, bet aš šiaip esu Andrius ir aš turiu draugų, kurie tiesiog mane mėgsta dėl mano kitų bruožų, ir kad aš ten kažkokį turiu sekėjų skaičių ir kažkokį, tipo, video, kuriu, jiem net nereik žino, nes jis tiesiog sunkina bendravimą. Nes po to žmonės prisižiūri video ar ką ir, tipo, keičia nuomonę. Žinok, rimtai nefaina, tipo. Aš bent jau tos idėjos esu, ką aš čia darau, tą aš čia darau. Bet, tipo, kai aš tiesiog turiu draugę ir aš nežinau, kaip mūsų santykiai pasikeis dabar, kad jis nesakė tas jos brolis, jai rodo video. Nes, tipo, jie retai matos, nes jis, tipo, iš Kauno. Gal jis net matys tą video, ar tas brolis čia yra. Dude, what the fuck? Nereikia pasakot savo sesim ar kam, tipo, apie speksą. Karočiai. Sako, jokauju, ar čia yra tas broliu reikia sakyti. Ne, broliu galis, bet panašiai, tipo, nežinau, man po to man keista. Aš, sakau, aš stengiuos rimtai ir pas mane buvo tas pats bairis, kai aš pradėjau streamint. Aš turiu šitą asmenybę, jinai man jum ir panašiai, bet mano draugam ir kitiem. Net mano tėvai nelabai žinojo, kad aš tuom užsiem. Man tiesiog čia patinka būti ne savimi, bet būti speksu labiau. Nežinau, aš nežinau, kad aš savimi būnu, čia toks deep shit, bet tiesiog. Aš nenoriu maišytis po to tarp žmonių, nes bus žiauri random, tipo. Nes vienas dalykas prisistatyti speksu ir kitas dalykas prisistatyti Andrium, nes žmonės skirtingi. Nes, tipo, vien tik jūs nuėjai mano, ką aš žinau, tarkim, Instagramą. Aš beje turiu kitą Instagramą. Tai čia mano Instagramas, tarkim, čia spekso. Jis yra what the fuck, tipo, čia yra daug šūdo neiškaus, pavyzdžiui, šitas dalykas ar panašiai, ar ten, nežinau, kažkokių pievų yra. Bet yra ir Andriaus Instagramas.
Va žiūrėkit, čia man normalaus Andriaus, kur aš visai chill bičiukas normalus, kur aš tiesiog mėgstis išgerti ir su panom, ir su bičiais. Aš labai chill, tipo, gan normalus. Ir man nereikia jokių ten metų gamerio titulų, kad mane taip draugai kreiptųsi, nes bus žiauriai cringe, tipo. Vienu žodžiu. Tai va. Sako, gal tau broliai patinka? Ne, rimtai tiesiog, nežinau. Aš pabrėžiau, kad sesim, nesakykit. Nes, tipo... Bet žinokit, buvo dar, žinokit, čia ne pirmas kartas, jeigu šiandien laikom istorijų dieną, tai ne pirmas kartas, kada jūs kažkokiai sesiai kažkam pasako, tipo, kažkas, kad kas aš esu ir panašiai. Tipo, vat būtent baristos, kažkoks sutapimas su baristom yra, barista tai yra, kuri dirba kavinėje. Tipo, aš turėjau vieną irgi kavinėje, tipo, kaip barista, pas kurią dažnai eidau ryte kavos pirkti, nes pas mane toks ritualas, nueiti į kavinę. Ir tipo, aš kartais neišsirenku kavos, tai jinai vieną kartą irgi šovė tokį kozį ir sako, kaip tu gali prieš keli šimtų žmonių kalbėti kasdien, bet tu negali kavos išsirinkti vieną rytą, nes jau ją išnervavau. Ir tipo, jinai irgi iš kažkur pasakė, ne, po to jinai kitą kartą man sakė, kad jos irgi brolis parodė, kas aš esu. Irgi, kažkokios baristos. Tai daug baristų turi brolius, kurie žiūri mane. Aš nesuprantu, gal tiesiog savo sesim rimtai nepasakot apie mane, jūs manęs nepažįstat. Jis gal, nors aš rasiu kokį gerą paną ir jinai specifiškai nebendraus su manim dėl šito bairio, nes aš, pavyzdžiui, niekad panos nečiešinu su frazė, kad aš speksas. Taip, aš vėliau gal pasakau, bet sakau, šitas dalykas mane pakerta. Mano alfiškumą realybėje. Jūsų kalbos, vienu žodžiu. Aišku, iš juokau, aš jūs nepriboju, bet tiesiog. Bet jau antrą kartą pasitaiko tokia situacija, kuri mane žudo tiesiog. Vienu žodžiu. Tai va, kebra, šiaip jūs maldėtų užmėsit laiką ant transliacijos, kas klausytės, kas girdėjot, nes aš jau čia nuvažiau į šoną, tiesiog bendrai apie dienas, bet jeigu kažkam aktualu, iš kur mane išmėtė ar ką padarė, tiesiog, sakau, buvo situacija parduotuvėje trumpai tariant, kad aš tipo vagis, aš apsivagiau ir tipo mane dėl to vedėsi kameras, dėl to man reikėjo aiškintis, kad aš nevagis, mane tiesiog sumaišė. Vienu žodžiu, aš sakau, tiesiog buvo žiauriai cringe situacija ir taip šiandienos streamas nebus toks, koks planavau, nes aš tipo vagis ir dėl to aš negalėjau, aš biškai susparinau ir sakau, aš dėl to neįsigijau dalykų, kurių man šiandien reikia iš parduotuvės, tai vienu žodžiu, tai okei, šiandien chill streamas ir tiesiog mes eisim palošti kažką paveikti, okei, bet sakau, buvo visai kiti planai ir sakau, galit skleisti mimą, kad aš vagis, bet čia tipo tik mimas. Jeigu kažkas realiai galos, kad aš vagysi manęs nebeileisi renginius kokius ar ką. Būk žiauriai cringe, tipo, jeigu rimtai, tipo. Jis da, dabar info šaugi vyks lanas ir jis da, tipo, manęs neįleidžia į laną, aš pateksiu juodą į sąrašą tik dėl to, kad atseit, kad speksas vagė. Tipo, pasklis gandai, kad aš vagiu. Blema, jeigu rimtai, tipo, praplis šitą žinę. Bet kaip įmanoma, tipo, aš sakau, aš atrodžiau lygiai taip pat, tipo... Plačias stories bus mano, man šito nereik bairio. Kažkam šautiautas. Jo, aš visus atfalinu. Aš atrodžiu, aš negaliu patikėti, aš dabar į save pažiūrėjau šono. Kad čia toks bičiukas gali atrodyti kaip įtariamasis vagis. Su raudonais batais. Aš bandysiu pagūlinti. Red Boots Thief. Ar iš vis egzistuoja nors vienas vagis su raudonais batais, nes čia turėtų būti labai debiliškas vagis. Tiesiog tu turėtum daunas būt. Nes čia labiausiai skirtinis tavo bruožas būtų, tave easy rastų. Tiesiog nueiti į parduotuvę, aš beje pirkau raidę šitus batus. Ir tiesiog kelis... Atsiek, čia fucking nesąmonių būtų, aš sakau, čia tokia pieva. Taip nelogiška, aš ne... Sakau, man šitas dalykas vėjau, aš pačiam apsauginiu nesakiau šito bairio. Aš labiau durnas frazės skaldžiau, taip pat tokias labiau kritinės situacijos. Rimtai, aš prispausus buvau, sustresavęs, susiparnęs. Taip pat, tai aš labiau šūdų šnekėjau. Bet po to, kada išleido, aš biškiai apmašiau situaciją, tai aš rimtai galvoju, what the fuck? Koks vagis būtų, taip pat, nežinau. Kas čia buvo, sakau, turė... Kas nebuvo, galima pasakyti, turėjo šį būti streamas, kada aš, sakau, įsigiju pigės pelytės, pigės ausinės, bet sakau, aš bandžiau nueiti į šopą nuspirkt ir mane sulaikė, galima taip sakyti, apsauginis, nes aš atrodžiau įtartinai ir atsit, aš norėjau vokti ar kažkas tokio. Vienu žodžiu, žiauriai cringe, žiauriai, what the fuck. Sakau, pati idėja buvo šiandien streamas, turėjo būti, kad beta speksas žaidžia su pigė technikos įrangą. Ir tai bus rimtai šeštainė, ar kada aš tiesiog nuvarysiu kitą parduotuvę, kur gal manęs neįtars kaip vagės. Ir tipo, okei, tai mes padarysim tokį streamą, aš rimtai, vat, išduodu ir planuoju, turėtų būti visai smagu, tai sakau, sekit, subscribinkit, sekit mane Instagram'e, sakau, sekit Twitter'e, nes Twitter'e šiaip daugis, kas mane sekia Twitter'e šiandien viską jau, ką aš sakiau, girdėjote, nes aš Twitter'e ten kiekvieną naujieną postinau, tipo, ir kad streamas kada bus, ir kad ten mane išmeti ir panašiai, tai vienu žodžiu.
Ką pirkt norėjai, sakau, tik ką paaiškinau. Sako, tu vaidini, kad gali nusipirkti visą stendą. Jo, aš nevaidinu šiaip, aš galėčiau, bet būtų labai pinigų mėtymas, tipo. Jo, ir Twitterį, kas sekat, beje, Hebra, aš dar porą naujienų dėl vakar dėjau, tai yra tokie dalykai, kad irgi galiu užduoti streamui, aš nežinau, šiaip skurkit Twitterį, povelniu, žinokit, tiek praleidžiat. Tai aš šiaip Instagram story tikrai dalinuosi, kas irgi gal matė tą niuansą, tai aš vakar pakabinau sieną ir kažkas mačiau čiate, klausėt, kur tau šitas bairis. Tai čia mano studija yra toj pusėj, jinai yra buvęs sesės kambarys. Ir kaip matot, sakau, aš šito dalyką vakar klėjau su tėvo pagalba, tai ne, aš nesu nagingas, ne, aš nesu labai darbštus ar ką, man padėjo tėvas. Ir mes suklėjom šitą nesąmonę ir jo, tai taip pat aš dar kilimą įsigysiu. Šitas visi bairiai, jeigu dabar kažkas gal matėte ar Instagram'e matėt, galvojat, what the fuck, aš yra speksai, tai čia yra garsui. Jeigu negirdėjot mano video, tik net ausinių video galit pažiūrėti šuktuos ausines, be e, kad ten žiaurus aidas yra tame kambry, žiaurus. Tipo, jūs tiesiog palyginkit, jebra, tame kambaryje ir kada aš čia kalbu, kaip nėra aido. Ir jūs dar sako, šis kambarys tuščias. Jis nėra tuščias, čia tiesiog iliuzija, man atrodo, nes aš esu kamerą taip nustatęs, bet čia pilnutėlis kambarys beig. Tuo tarpu tas kambarys iš garso, jūs galite girdėti, kad tuščias ir iš nuotraukų galite matyti, kad ten beig nieko nėra, nes aš ten viską išnešęs, išrinkęs, ten buvo sesės kambarys ir aš jį, sakau, taip patvarkiau, kad būtų studija, galima taip sakyti, galima vadinti, aš ir pats vadinu patogiau studiją. Ir aš dabar apkliuvau dvi sienas, beje, čia viena siena ir kita lygiai taip pat apkliuota, čia yra garsui, kad, kaip suprantat, garsas yra garso bangos, jos atšoka, taip aidas susidaro, tai šitie dalykai sugers šiek tiek garso bangas. Taip pat aš dar kilimą įsigysiu, galvoju gal net su jumis ambairiu padaryti, tipo, streamą, kur kilimą išsirinktume, nes kažkaip neturiu kažkokio pobūdžio skonio kilimam ar kam, kad tipo pirkti specifinį kilimą, bet kilimas irgi iš to principo, kad garsą sugertų, nes ant žemės nekliuosiu kitų dalykų, ant žemės reikia kažkaip tiesiog izoliuoti kitaip, tipo, vienu žodžiu. Beveik pabėgau. Tai va, tai kilimą dar pirksiu ir taip pat užuoldą žiauriai storas pasikabinau mamos pagalbą, tai turėtų ateinančiose video, kas subscribinant, ačiū 7 žmonėm. Tai šiaip visiems subscribe'e ateinančios video, turėtų būti mažiau aido, turėtų būti viskas fainiau. Taip pat aš dar turiu lempas nusipirkęs ir susistatyti turėtų būti gan aukšta kokybė, turėtų būti gan fain. Streamai tu darbu nesikeis, nes streamai jau 2,5 metų taip vyksta ir čia tiesiog saločkas mimas mano aplinkos, aš tiesiog noriu palikti. Ten mano batų dėžių kalnas, čia spinta ir nežinau, mikrofonas, kurį mes praminę Black Dildo ar kuom, nežinau, jūs vadinat į tiesiog juodasis dičkis. Ir viskas, ir aš. Mes tiesiog, aš nieko neplanuoju keisti, tik tai kad reikia išvaizdą rėmelius pakeisti streame, bet iš video... Oh my god, kaip jie rėkoja. Bet iš video dalies tikrai daug dalykų bus pasikeitimo ir visko. Būtų faina. Reikia žaist karočkį, bro. Tai skau, kiek praleidu, ta nepraleidu, šiaip yra streamo įrašas. Galit pažiūrėti streamo įrašą. Ką jis ten rėkoja, tas debilas? What the fuck? Viens kitą žudo. Kas čia per vėžiai? Mes galim laimėti raundą, jie viens kitą žudo, aš nesuprantu. Trolių komandai galvau. Sako, rusiška kilma ant sienos, ne, hebra. Man, you need to check some videos on YouTube or play check games pro players, no? Ką jie ginčius? Ne, aš kilimu ant sienos nekabinsiu, aš kilimą ant žemės įdėsiu. Kilimas ant sienos būtų gan mimas, prikolas. Tai yra geras sprendimas garso izoliacijai, bet aš pats tikrai to nedarysiu. Aš sakau, pas mane tikrai turėtų studiją ar pats kamerys fainai padaryti. Ir be ateinantis video gal net bus būtent apie studiją. Kaip jinai atrodo, tipo, ką aš pirkau, kaip aš gerinau. Čia, ką jie kalba čia? Ką mano komanda daro? Taip, aš noriu klausyti apie musulmonų. Sorry, aš studijuoju filosofiją. Žinokit, aš tokių dalykų atsiklausau per dieną, kad... Aš nenoriu dar kalbėti apie kažkokias vėl nesąmonės ir fucking streamų metu ar žaidime to labiau. Aš noriu atsipalaiduoti chill, ramiai praleisti laiką su jumis. Bet
fucking kalbėti apie musulmonus ar čia kažką ginčytis. Ačiū. Lema, tik nusisukau. Tu disconnect. Pista, visi išminė. Visi išminė, ne vieno kilo. Dar vienas už jo, what the fuck. Poruojasi, čiuakai, sorry. Nepastebėjau to pavasario jau be prasidėjančių poravimus į ciklų. Netgi Counter Strike'e. Neįžeiskit jo tėvai rusai. Neįžeiskit jo su kilimais. Ne, šiaip, nu, prikolo, kad aš pasakiau tėvui, kad noriu izoliuoti kambarys. Man pasiūlė senelių pasimt porą kilimų. Čia rusų šeimoje normalu, tėvo. Pas mus pas senelius pilna kilimų. Jis sako, pasim, pasikabink į studiją, nebus tau garso, tipo. Stop being so toxic. Purple is fucking stupid boy. And you are so fucking toxic. It's fucking difficult to play with both of you. Aš sakau, kad čia vėžiai, tipo. Aš tai užsimutinau juos. Tiesiog. Abudu sėdi, viens jau su kilu, kitas nieko irgi nežaidžia. Normalus. Žiūri underį ar ne? Galbūt ba. Ne, aš to tai nemutinsiu, tas tai gerai pasakys, maldėts, tipo, plus rep. Plus rep in the chat, jis maldėts. Jis bandė dabar juos sutvarkyti, jeigu jie rimtai, tipo, nebesipyks, tai aš gal juos atmutinsiu netgi, bet labai abejoju. Žiūrėkit, jis irgi džestas, bet hardis. Kada gamble streamas? Bliam, mes tiek dalykų šiandien aptarėm, tiek daug kalbėjom ir tiek daug klausimų dar liko. Aš sakau, mes, aš tik šiandieną pasidalin spėjau ir tai užtuko valandą. Bliam, koks jis maldės, reikia jį... Soldiers, please shut the fuck up about the second, please. Jeez. Man net nereik kalbėt, jebro, mes turim mano mintis įgarsintas. Oh, under. Under minus 47. Tai va, jebro, tiek dar daug klausimų liko dėl gamble, dėl video, dėl dalykų. Vien tik tai, kad šiandien nepavyko padaryti to video, jeigu sakau, kas praleidot priežastis. Jau tai blogai yra, nes aš neišoku į ritmą, mes šiandien tiesiog stumiam laiką. Tiesiog žaisim, PUBG gal pirmą vietą laimėsiu, tai biški grafikas pasislinks, nes tada aš įvykdysiu vieną iš goldų, kad galėsiu nebežaist PUBG. Nes mes vis dar bandom tą challenge'ą įvykdyti. Come on. Žinokit, su pleistrais visai patogu žaisti po ampelytės. Visai visai yra max. Pas mus du troliai yra, tipo. Čia jau prasileisiu. Eik tu nakai. Kas taip agresyviai spaudžia, ne, iš dviejų pusių? Nėra tolko. Kokiam rajone gyveni? Jau kalbėjau už dalies, tai yra, tipo, Karoliniškės ir taip galima kažkiek... Šeinos pasakumą asociuot su mano rajonu, bet aš nenoriu varyti ant rajono, būtų labai ne patsanski, kaip čia pasakius. Geras mano rajonas, saibys mano rajonas. Tipo, buvo momentas, kai aš buvau rajonskas, bet man užteko tų 4-5 metų viduriniai, kad patirti viską beveik ką įmanoma. Ir daug žmonių išaugo mes iš rajono. Rajonas yra tokia vieta, kur kartos keičiasi, tipo, eina ir keičiasi, tipo, aš buvau vienoj kartoj rajono, dabar jau kita. Ir aš nežinau, kad šio dabartinį kartą gali būti, vat susijusi su blogesniais dalykais. A flash. Oh my god, Anza. Klet, tu rimtai iš nugaros jau nenušoviai. Žiūrėkit, ką jie daro, blėt, nu čia pasityčiojimas. Šitas tai bent jau žaidžia, bet šitas toksik. Šitas, žiūrėkit, sakau, kodėl aš nemėgstu vat abiejų šių žmonių. Šitas buvo toksik, kuris non-stop šūlą malė. Šitas, kuris užtrigerino. Čia kaip sakant, neišskiriamas duetas.
vienas triggerina, o kitas erzina. Čia tokie pieva, aš sakau. Tipo, šitas duchas realiai reikia įreportint. Bet šitie duchai takoja silpnų nervų žmonės. Kartais yra šiais būna. Bet... Nežinau, tipo... Pista. Tikrai iš karalų? Taip, aš tikrai iš karalų. 100% aš įgyvenu... 19 metų. Ir neatrodo, kad keisis mano gyvenimas, tipo... Nu, aš su tėvais vis dar gyvenu, nes pas mus pustuštis būtas, tipo... Sesi išvarė, pas mus gan didelis būtas, tai aš dabar sakau, studiją va tik dalinaus nuotraukomis irgi kaip įsirengęs. Didelį tikimybę, kad man net paliks tėvai šitą būtą, tipo, nes... Nes ką, žinau, tipo... Aš jį visai jau pats įsirengęs esu. Lošiu Fortnite'ą, PUBG bus, bet Fortnite'ą neplanuoju dar. Nes PUBG mes turim challenge'ą pirmą vietą pasiekti. Kol aš nepasieksiu pirmos vietos PUBG, tol mes nelošim kito game'o, kas yra gan liūna. Ir mes turim savotišką apribojimą. Tai yra, kovo gale išeina Far Cry 5, už poro savaičių išeina A Way Out. Žiūrėjau daug naujų žaidimų, hebra. Tai aš tikrai norėčiau PUBG dabar net porą dienų, gal net savaitgį reikės padaryti kokį ilgą streamą. Gal mes pasieksim 12 štukų subų, tai subscribe'inkit, hebra. 12 štukų bus 12 valandų streamas. Tai gal tada aš galėčiau PUBG atsižaisti ir padaryti tą challenge'ą, laimėti pirmą vietą ir nebežaisti tiesiog žaidimo. Jis ką čia padarė? Kaip jisai suicidino? Su granata ar kuo? Nesuprantu. Top me. Aš vis dar su famu žaidžiu, kas mane stebina. Jų trečią raundą. Ue. Top me. Paris. Connector. Oh my god. 20 HP. 20 HP on the right side. Fuck. Pagaliau jis pradėjo žaisti, šitas bičas trolinu gal 3 raundus. Ne, mes laimėsim šitą game, man atrodo. Pagaliau iškikinom. Thanks. Bet mes laimėsim šitą game, čia jie ne nubaigan yra. Can you drop purple? Thanks. Žiūrėkit, jie atsipalaiduoja biškį, toks sudėtinga pradžia, bet aš gal net jį atmutinsiu, nors jisai gan kaunas. Sak, tu niekada nepasieksi pirmos vietos. Labai realu, bet aš tiesiog mėgstu challenge formalą daryti nesąmonės. Jeigu kažkas žinot mane, aš Minecraft'o žaidžiau 24 valandas, kas yra visiška nesąmonė. Bet tiesiog buvo challenge'as. Nu, aš tą challenge'ą sugalau, kai aš buvau neblaivas, bet... Bet jo. Aš esu žaidęs Minecraft'o 24, tai aš manau ir PUBG galėsiu pasikankinti ir pasiekti pirmą vietą. Middle smoke on short. Yes, scout mid. Two guys. Oh my god, kodėl aš maniau, kad tik vienas gyvas man kažkas pasivaideno. What the fuck? Aš gavau paskutinis gyvas. Jį ten abu midė. Eik tu na. Kas dar CS'u lošiu, sako Kido. Nežinau, daug žmonių žaidžia CS'ą. Aš ypač iš streamerių dabar, tų tipo profų pastebėjau Twitch'e, kad, nu, tipo, aš Twitter'į turiu, tai aš matau postus. Tai daug kas dabar žaidžia vėl CS'ą ir streamina ir grįžta prie jo. CS'as šiaip, skaičiu, visai geroj formoj šiuo metu. Mimas, kad simiršta, kažkaip mirė, nes tiesiog puikus pasirodymai iš turnyrų žaidėjų ir streamerė atgyja. Aš skaičiu, CS'as puikiai gyvoja, neturėtume atstebėtis. Ką rinktumės, PUBG ar Minecraft'ą? Šiaip, Minecraft'e daugiau dalykų galima veikti. Jeigu reikėtų streamint 24 valandas, aš šių Minecraft'ą streaminčiau, nes tipo... PUBG, ten viena sistema ir ten nelabai yra ką veikti rimtai, tipo, sorry, tipo, man nepatinka Minecraft'o idėja, gal žmonės, kurį žaidžia ar panašiai, ar ten grafikos, bet tiesiog pats gameplay'us. Sakau, kebra, ką aš pabrėžiu, aš nesu hateris PUBG ar ko, specifiškai. Man tiesiog nelabai patika žanras tas Battle Royale'o, tie tiesiog pranai po vienai, tie išgyvenimo sistema. Man nelabai patinka tas bairis, tipo, aš mėgėjęs greitesnio tokio žaidimo, kažko labiau su veiksmu, kažką tokio, kur gali ir nubas būdamas šūdą pamalti. O kai reikia per PUBG 40 minučių palaikyti įtampą, rimtumą, aš negaliu tiesiog.
Man tas dalykas neišsilaiko, aš tiek negaliu, tipo. Sako, šiais laikais Minecraft yra PUBG games. Bet sakau, kebra, aš pabrėšiu tą dalyką, čia yra man nepatinkantis faktorius. Aš nesakau, kad šis žanras nėra populiarus, kebra. Šiuo metu labiausiai populiarus žanras yra Battle Royale. Tai reiškia, kur tave išmeta iš lėktuvų ir tu bandai išgyvent. Vat kažkas sako, kad Minecraft'e šitas dalykas yra. Rimtai, CS'e nori padaryti šitą žanrą. Tipo, tai aš negaliu sakyti, kad tai nėra populiaru. Iš verslo idėjos dabar visiems kažkodėl patinka tie išgyvenimo žaidimai. Tipo, tie Battle Royale, tie PUBG, H1Z1, viskas, kas nuo DayZ prasidėjo. Visi nori dabar kopijuoti, nes kažkodėl žmonėm patinka tas išgyvenimo bairis. Man tuo tarpu nelabai tai patinka. Aš kašio nelabai mėgstu irgi tiesą pasakius. Tipo, jeigu kas keista vienas populiariausių sport pasaulyje. Aš PUBG čia nelabai mėgstu, kuris irgi šiuo metu yra faktas numeris vienas populiariausias žaidimas. Kas populiaru nėra kvaila. Tipo, sorry. Net ir Minecraft'as, kada buvo populiariausias, jis nebuvo kvailas. Jis kažką darė gerai, reiškia. Tipo, sakau, aš dėl to nesu. Bet tiesiog man nepatinka. Čia, sakau, nuoširdus tiesiog bruožai. Aš tikiu, kad ir jūs turi dalykų, kurie dažni visiems, kurie patinka, bet jums specifiškai nepatinka. Galima su maistu pavyzdžius labai lengvus. Pavyzdžiui, aš sushi nemėgstu. Tai gal yra hebra, kur sushi nemėgstat. Nors pusę pasaulio sushi dievina ir net daugiau, sakyčiau, kokį 90%. Kaip pas mus čia su ekonomika? Mes botą turim, kus yra cool. A, man pelytės kilmėlių neužtenka. Oh my god. Jie taip įsijauti žaisti per šitą dalyką, tipo. Boss connector. Tai vis tiek garso daro. Low HP loss. Mid. Nice. Tokis crazy roundus laimim. Tai va. Kada naujas overlėjus, neįsivaizduoju, hebra. Šiandien turėjo būti naujas įdomus streamas visai. Bet, sakau, apsauginis. Nenoriu kaltinti apsauginį. Daugelis mano istorijų, vat, kas praleidėjau, tai pradžioje matot apsauginį kaip kaltą žmogų, bet jis nieko blogo nepadarė. Jis dirbo savo darbą tiesiog. Tai aš jo nekaltinu. Tipo, tai va. Bet jo, šiandien turėjo visai, aš nieko šiandien neplanavau, nieko nepasiruošęs. Nes, nu, tipo, visai kita idėja buvo. Beveik visą dieną hypinau, vat nuo to momentu, kai nepavyko užkalbinti panos, kad aš beta ir padarysim beta spec streamą su kitokiu setupu, kurį turėjau nusipirkt, bet man nepaėjo parduotuvėj biškį elgtis adekvačiai pagal apsauginį, kad aš elgiausi kaip vagis ir dėl to man reikėjo išvaryti. Oh my god. Oh my god, gobi. Lama, tikiuosi, jie nemirs, botas ant mėsos eina tiesiog. On the fight in one X. And one shot. Nice. Where is the last? No, it's here. Okay. Where is the last? Nera last, what the fuck, dude? Take it, take it. Naudoju Snapchat'ą, ne. Aš turiu Instagram'ą, sakau, kas norit, sekit. Netgi atseksiu jūs dar iki 5000 žmonių. Šuklas Instagram, pasižiūrėkit. Ten aš keliu story dieną savotiškai, bet Snapchat nenaudoju, atsižvelgiant dar dabar kokia istorija, nu tipo, situacija dabar. Su Snapchat'u girdėjau, kad jis ne kažką dabar, tai neplanuoju, kad tikrai perėsiu. O tai kokią ten knygą skaitėjai? Jau, aš nenoriu grįžti prie devinkės situacijos. Tu tokį gerą paną pamatai vieną kartą per pusę metų ar metus, tipo. Nes jeigu atsimenat iš Twitch laikų devinkės prikolą, ten skaudi istorija buvo, bet gal ten pati pana buvo, gal ta pati pana buvo, nes sakau, ten tų bruožų, kur man patinka, būtent pana. Tai ir ta buvo panaši ir dabar šiandienos visai panaši. Aš sakau, jeigu aš ją dar kartą pamatysiu, aš tikrai užkalbinsiu. Man pohu, tipo, nėra ko prarasti. Bet šiandien, biški nepaėjo situacija, aš buvau užsiemęs, aš skaičiau knygą. Tipo, yra bairis su filosofinėjim knygom, kad tu negali nutraukti jų skaityti, nes pamesi mintį, tipo. Tu gan įsijautęs. Aišku, aš biškį ir parinaus eiti, nes sakau, ten, sakau, reto atvejo panikę ir nafik. Jesus. Sakau, dėl to aš beta. Dėl to aš neturėčiau šiandien būti su alfa ausinėm, bent jau šiandien.
Nes nifiga aš ne alfa šiandien buvau. Praeita pana, tipo, buvo... Buvo, dėl ko aš jos neužkalbinau, nes jam buvo nesąmonė. Tai kebra, aš ne visada esu, tipo, beta. Tipo, praeitą kartą buvo durnas, kuriozinė situacija, dėl ko man nepavykos užkalbinti. Žiauriai buvo, tiesiog nepasisekė. Tuo tarpu, šiandien tai tiesiog pats nusprendžiau, galima sakyti. Fuck me, I'm bad. There's an AWP under window. Thanks. Last round. Sakau, kad mes laimėsim šitą game'ą, man tai pohui. Su gero žopo, man nerūpi, nu man rūpi žopo, bet suprantant, žopo yra tuom ir geriau už papus, kad jo žopo galima padaryti, tipo. Mano gali pasportuoti, biškį gali net pavalgyti ar ką, jeigu ten trūksta į masės, tipo šikną galima padaryti visada, tipo. Bičiai šiknas pasidaro, tipo, tai čia ne problema, jeigu tu sporto kažkiek išmanai. Tipo, papu yra tas niuansas, kur reiktų biškį į sėkmės, bet man, aš nesu labai, kaip čia pasakyti, papistas. Tai man pohui kažkaip, wow, iš vieno kūgą, minus 60 and the car ends B, it's definitely B. Boost me in the pocket, please, yellow. One is kitchen under the, behind the freezer. Holy shit! Oh my god, what the fuck aš čia vyksta? Šitas raundas. Left. Can you defuse? Yeah. Dude, behind! Come on, aš nesveiką raundą sulošiau, dude, prašau. Oh my god, mes būtinai turim propis šitą raundą, what the fuck. Jūs manėt, ką aš išdarinėjau. Ir mes propisom šitą raundą, what the fuck. Oh my god. Nėra tokio žodžio papistas, tipo, kebra. Man atrodo, yra toks žodis. Ne, nėra čia, aš žinau. Aš pijorai. Oh my god, čia toks nesveikas raundas buvo, ir tipo, čiuos negalėjo užklačinti raundo. Ir kodėl jis už nugaros buvo dar su P9, toks šlikštinė, tipo. Šitas glokas toks seksy. Oh my god, rimtai, aš pirmas buvau, kur pataikiau, taip nesąžininga. Sako, tu, yra, nu, suprantat, yra kirčiavimas, turėktum nėra kirčiavimas. Papistas yra visai kita reikšmė. Papistas, tuom ir lietuvių kalba gražiai yra. Čia kirčio esmė. Žinokit, aš kai dabar daugiau kalbų mokaus univere, tai galiu pasakyti, kad kitose kalbose kirčiavimas nėra tiek įspūdingas, kad galėtų net keisti žodžio reikšmę labai. Nors yra, pavyzdžiui, graikų kalboje dabar mokaus, žodis ar gali būti trijų reikšmių priklausomai nuo kirčių. Tai vat, kaip pavyzdys gal ir yra kitų kalbų, bet patikėkit, tipo, lietuvių kalba labai labai faina. Kas laimėjo PUBG giveaway? Vytautas kažkas tokio. Kevra, pasižiūrėkit, šukduos easy giveaway kalbant, jisai dar truks šiandien iki 2-3 valandos. Aš šiek tiek pratesiau, tikėtina streamo galiai išrinksim. Pažiūrėsit įrašą ar ką, bet šuktuos easy, pažiūrėkit, ten reikia Facebook'e dalyvaujant užtagint žmogų, tai kas dar nepadarėt. Aš nebenoriu. Oh my god, aš užstrigau už kažkokios sienos kampo. What the fuck? Gerai. Kaip tu botą gali valdyti? Su bet kokiu mygtuku. Space'as, man atrodo, bet ką ten reikia paspausti ir botą valdai. Kai miršti. Oh my god. Kai užkalim mergą, ką sakytum? Suprant, daug nuo situacijos priklauso. Aš naudojos konteksto sugebėjimais, tipo, tai yra tiesiog aplinkos faktorium, kai užkalbinti paną. Aš neturiu kažkokį cringe faktorių ar ką, ar panašiai. Tiesiog galiu užkalbinti, vip žino. Tiesiog, žiūri situaciją ir gali išgauti bet kokią. Aš iki streameris, kebra, aš gyvai darau dalykus, aš neturiu jokių pasiruošęs bairių ar ką, dėl ko aš prastas esu video kuriejas, gal sakyčiau, ar panašiai vaidintojas aktorius, nes
Aš nelabai tų bairių moku, aš tiesiog nuoširdus, natūralus. Ir žiūrint situaciją kokia. Lėt, kaip visų sutaiškiai. Davai, dar vieną hebra, vardant dievo, vardant dievo. Behind. Yes, dievas yra. Yes, nors aš nelabai tikiu, bet. Aaaa, vienas gale. Bet neblogai, neblogai. Įrodžiau dievo egzistenciją per nužudymą. Įsivaizduojat, aš jau kažką pasiekiau gyvenime. Gerai. Man reikia pirkti dabar, tipo, kodėl aš pirkau praeitą raundą, blemba. Ką būtum ne, rimtai, su devinkė ir buvo ta problema, kad aš net negalėjau įsijausti į save, rimtai, sakau, kaip pana labai gražinai tave išmuša iš vėžių, čia ne prikolas, taip. Rimtai, dėl to, jeigu jis būtų bent kažkiek baisesnį, bent vienas dantis kreivas būtų. Man iškar būtų drąsiau, tipo, ir pohu, bet sakau, jis buvo fucking stipri devinkė ir tu, blėt, net nežinai, ką daryti, sakyti ten, nahui, tipo. Jesus Christ. Ten nafik, sakau, čia tame ir problema su gražiom panom yra, nafik, jos atbaido tave, tipo, esi jūs per gražius, tipo, yra. Dėl to ir sako, joms sunkus gyvenimas yra. Bet ir jas retai pamatai, sakau, kas kokio pusę metų, bent jau Vilniuje pas mane toks periodas yra, kas pusę metų, vėliau netgi, tipo, pamatai gerą paną, tipo, reikėjo jai biškį perpis, sako čatas. Tipo, perpisi biškį, išmuši dantį vieną ir užkalbini tada. Easy. Ne, žinau, ne taip veikia logika, tipo. Minus 60 on the connector left side, yellow. Ne. AK under you. He's tagged. Window low HP, yeah, sharp low HP. I'm not for you, just for the team. Jungle HP with me. I'm very low. Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Nooo. He's planted for a palace. He's defusing. Oh my god, could have told earlier. Oh my god. Pasirodė, kad jį bahūrą turi. Ne, žinok, bahūras tai nėra problema labai. Tipo... Ypač tarp jaunesnių panų. Skaičiau, mano amžioje gal dari būt. Bet jeigu tu jau užkarmi paną, tipo, jau tu gauni, nežinau, kontaktą kažką, tai... Labai dažnai tiesiog biškį užtenka palaukti, tipo. Mano puskė, pavyzdžiui, dabar jis įskyrė savo pirmų vyrų ir jis susituokė su savo bičiu, su kuriuo bendravo viduriniai, tipo, tai skau. Tu gali net tiek palaukti, jeigu ta pana tikrai verta, tipo, tu gali palaukti, kad jis su pirmų bičiu susituokė. Ir, tipo, vaikų net sulaukė ir tu ją vėliau pasiemi, nes jie čia jūs įskirs. Nes pirmo santukos taip veikia. Tai jeigu jauna dar, tai tas bahūras tikrai reikia antrybės tik turėti. Oh my god. One shot. City level. Kur jis yra? Mums reikia laimėti šitą game, aš nežinau, hebra, aš jums sakiau, kad laimėsiu ir aš laikaus pažado. Gerai, kad šiandienos mano streamas, sakau, buvo visa idėja spontaniškai ir visiškai randoma nepajėjo padaryti šiandien, sakau. Tai aš nesiparinu, labai nesijaučiu jums, sakau, skolingas ar ką. Bet... Nes nieko neužhypinau, nieko nepasakiau, kad šiandien specialią valandą bus kažkoks specifinis streamas ar kažką, nieko, tai rameks. O kartais ne tavo pusė, ta merga, ne. Aš neturiu pusės ir Vilniui šiuo metu. Tipo, pas mane pusės gan išsimėčiusios, tai ir aš pažįstu savo pusės ir esu, what the fuck. Oh my god, sorry. Oh my god. Let, man taip nesiseka šį raundą. Come on, very low. One fire box.
One on the stairs. Connector. One is still very low. He's oh my god, there's that Apollo shoot kažkaip. Stebuklas. He went this one. Go plant, he was underpass. We got two loss. So yeah. Oh sorry, I didn't see. City, everybody behind the box. He jumped on the right, he's on the right now. Yellow boost. Now it's a good time to push. Nežinau, kiek šansų buvo, kad jis ten eis. Jam buvo rizikinga, man buvo rizikinga. Čia tipo 50-50 buvo. Aš kažkaip tikėjau tom, kad jis sėdės tenai. Ne, jam net buvo geriau už ten sėdėti. Aš manau, kad aš labai blogai nesuvažiu. Emigrant life, kieno? Mano sesių? Ne, tiesiog kai kurio... Mano puskės yra dauguma, ne, man, tipo, ne, net ne Vilnietės. Klaipėdo į Kaune, ten kitose vietose, o... Mano sesė taip emigravus, kita sesė irgi emigravus, viena dar gyvena ne Vilniuj. Aš turiu sesų biškį. Vienu žodžiu, bet ne. Šiaip jo, aš gan ištikimai likęs Lietuvoje, patikėkit. Pas mane yra šeimoj giminėj bruožas emigruot. One under. Bench, under. Under. Net, mums reikia įdėti, na. Under. Guys, apps. One apps. Opera in the market and A side last one. One of us is on A, yes. And op kitchen, in the market. Kitchen. Oh my god, this guy will kill him. Jesus Christ. Ką univere gero? Nieko. Šiandien aš kažkokią teoriją išsimetęs, kad kažkoks panų judėjimas vyksta. Pas mus jangų paskata nie vienos panos netėjo. Tipo, vien tik bičai. Tai tipo, what the fuck. Tai aš sakau, kad panus kažkokį sąjūdį renka, ar kažkokį susitikimą, aš nežinau, kažką. Tipo, kad netėjo, nes rimtai, šiaip būna visada universe ir mokykloje pasėjo, panų lankomumas geresnis. Bet čia ne viena pana netėjo iš mano kurso, tipo, į anglų kažkodėl. Sakau, tipo, what the fuck, kodėl? Why? Wow, Anonas, 10 eurų. Dude, Anonai. Tikriausiai grįžti į top donatorius, jeigu jūs nematėte šio bičio. Ačiū tau už gan ženklę sumelę. Šiandien būčiau tiek išleidęs ant video, bet sakau, parduotuvė situacija, kas girdėjot pradžioje video. Man neleido išleisti nie cento. Tai šiek tiek apmaudu, bet ačiū Anonai. Šitas bičas, jeigu nežinot, kebra padonatinės virš 106 eurų kažkas tokio. Per peiserai. Ai, aš tau donatus šitas ausnes nusipirkausku, nemelosiu. Kad dėkui praeitą kartą. Jau kam įdomu, donatus ne visada prasmingai. Ne visada prasmingai donatus leidžiu, bet šiuo atveju tai taip. Blet, kaip aš įsiblaškiau, mes dabar raundą prapysim. Oh my god, mes rimtai raundą prapysim. Šitas bičas toks crazy. Kiek tu sesi turi? 3 sesės ir 4 puskės kažkas tokio ir vieną pusbrolį. Tai visai neblogai sakyčiau gyvenu. 4 puskės, 3 sesės ir vienas pusbrolis, kuris domisi mašinom ir ties tuo mūsų hobiai baigėsi. Taip, aš nesidomi mašinom, jis labai domisi mašinom. Tai va, viskas. Mes neįtin sutarėm. Apmaudžiai. Bet, jis mano dėts. Jis biški vyresnis už mane, tai nežinau. Bet jo, turiu vieną pusbrolį. Bet jo. Ką ten su parduotuvė? Trumpai tariant, aš jau į parduotuvę ir mane apsauginės nusivedė į kamerų kambarį, nes aš atrodžiau įtartinai ir atrodžiau lyg aš apsivokt ruošiuosi ar ką. Tai jo. Sakau, mane išvarė kaip ir, nes aš įtartinai atrodžiau. Nežinau, kodėl aš turėčiau būti įtartinis ar kažkas tokio. Nes aš gan paprastas speksas. Counter man is 68. Žiūrėkit, mes dar turim šansų laimėti.
Was B definitely. One short. People one probably underwood. Lehet nem mérk szállni. Need connect. Yeah. I'm trying to rotate. Cause I'm low as CT. Fuck. Don't show yourself, purple. I'm coming. Pistache to clutch around us. Sorry. I'm too slow, I guess. Bomb is on default. A-box behind. Bomb is A-box behind. I can't. De aš per low kad per konektoriai ar ką, bet... Pizda, crazy game'as. Beje, mes keturiesi žaidžiame, jeigu stebit CS'ą, čia patikėkit dramos vyksta šitam game'e. Classic matchmaking'as. Savočiška istorija čia vyksta, ko mes čia diskutuojam, kažką kalbam čia, tipo. Kaip reikia stipres devinkės užkalbinti? Ne, žinokit, su stipriom devinkėm, sakau, nėra jokios strategijos, nieko. Yra tiesiog panos ir yra stiprios devinkės. Su stipriom devinkėm, tu, sakau, ten tiesiog loterija yra ar kažkas. Turim tai, gali tiesiog nieko nedaryti ir visą kitą, nes ten neįsivaizduoja, kas gali būti. Gera pana, nekrenta jokį, tipo, jokį standartinį paaiškinimą ar kažkokią strategiją, tipo, užkalbinimo ar ką. Gera pana, sakau, yra išimtis, dėl to ir jinai gera. Oh my god, šitas bičas. Jis vienas beveik iškernų paskutinius raundus. Crazy. Čiūdį rankinam. Kur Norfoj Rimi išvarė? Norfoj. Bet mano rajone daug situacijų, daug aplinkybių reikia šiaip įskaičiuoti, kad nežinau, tipo, taip atsitiko. Nes jeigu naisi ton Instagramą, aš nemanau, kad iš savo išvaizdos, kur ten daugumoje parodau. Nu, kaip aš dabar atrodau, tai dabar, bet tipo... Aš tik manau raudoni batai. Kaip aš galėjau pasirodyti tartinai kaip pagis ar ką, jeigu aš su raudonais batais. Nu, tipo, sorry. Sorry apsauginiui, aš nenoriu ant jo stumt ar ką, bet jis darė savo darbą. Jam tiesiog čia pasakė, stabdyk jaunuolius. Stabdyk jaunuolius su juodom striukėm, kurie šiaip įtartinai vaikšto ar tiesiog žiūri ausinės, nes kaip ne ausinės pasirodo yra dažnai vagiamas dalykas. O, tai va, tai jo, apsauginis darė savo darbą, bet aš buvau su pakik raudonais batais. Come on. Manau, nereik net detektyvų būt, kad nieks nevoktų su raudonais batais. Nes šių per visą Vilnių bičių su raudonais batais galima ant vienos rankos suskaičiuoti šių. Panų gal daugiau, bet come on. Kur studijuoji? Nemokama vieta. Vilniaus universas. Filosofija. Aš studijuoju tenais. Ką būtum devinkiai sakęs? Aš nežinau, hebra, aš sakau. Aš dėl to ir jos neužkalbinau, nes aš nežinau net ką sakyt. Taip per daug good buvo. Sakau, aš susiparinau galima sakyti taip. Kaip per pusę metų matai tokią paną, vieną kartą tai sakau, kažkaip galva neįtin dirba, ypač jeigu miegojai trumpai ar ten. Esi užsiemęs skaitimo apie savęs pažinimą. Tai, nu, tipo, aš kaip atmazą Twitter iššokau, kad aš tuo metu skaičiau, tipo. Ir buvau užsiemęs. Bet nu, come on, durnas atmazas, tipo, kad aš skaičiau, tipo, sorry, aš skaičiau, negalėjau užska, tipo, tai buvo, bet aš sakau, aš tikėjaus, kad pohui. Koks devinkės batų dydis? Aš tikrai ne dėl jos batų ar batų dydžių, man nepatiko, sorry. Aš jos aprangos net super duper neįvardyčiau. Jinai klasik pana buvo gan iš aprangos. Aš pastebėjau, kad panos mėgsta žiemą rengtis tamsiai. Panos jok rengęs tamsiai žiemai. Man tai net nelabai patinka, aš nemėgstu tamsios spalvos. Labai. Oh, come on.
Davai trading Shadow Daggers. Daggeriai turėtų įman gyvai būt, galim man bairių užsidėti, pavyzdžiui, partimiausių metų. Sakau, šiandien turėjo būt fun streamas, tada savaitgalį šį planavau, gal tada šiandien būtume pahypinę, parinkę subscriberių, gal surinkę 12 tūkstančių, tipo visai iki savaitgalio kaip nors ar kada. Ir tada artimiausių metų būtume padarę 12 valandų streamą kokį. Sakau, man buvo planai visai susidėlioję šiandien, bet sakau, ta situacija parduotuvė ir kad man nepavyko šiandien nieko padaryti įdomaus šiaip tiesą pasakius. Nes aš buvau nusteikęs biškį pahypint vien žodžiu. Ta merga blondinė, ne. Nors aš kažkodėl pastebėjau, kad aš ne blondinės. Aš tiesiog mėgstu tamsesnės panas iš plaukų. Bet tiesiog su tamsesniais plaukais tu gali po to priderinti, ką tik nori beveik. Blondinės savotiškai sakau, jos tokios, ne, kažkaip, nežinau, man tiesiog. Aš nieku prieš jas neturiu, bet kažkodėl aš niekad neturėjau panos blondinės. Tipo, ir aš niekad nesu labai nusižėjęs blondinės. Tiesiog, reiškia, natūraliai aš nesu susidomėjęs blondinėm. Nors aš prieš jas nieku prieš neturiu, bet tiesiog kažkaip aš niekad labai nenusižiūriu. Niekad, jeigu būtų pasirinkimas ar tamsesnė, aš visada imčiau tamsesnę. Tiesiog, kažkodėl, nežinau. Nors jeigu būtų vienintelį pasaulį pana blondinė, aš tikrai netapčiau pydarų dėl to, tipo, ne, tipo, ant tiek žiaurus aš nesu, tipo. Sakai, nebežaisi cash'u, jo, bet šiandien tiesiog toks streamas įsiblaškė žiauriai random, tai aš tikrai nesielgiu kaip planavau ar kažkas tokio. Oh my god, jie vien tik one tapu šaudo, nesveiki. Iš 4 kilų one tapu, tipo iš 5. Sako, jeigu nebūtų masakęs plaukų, aš mėgstu tamsės, ne, ne tame bairis, come on, aš ne tiek rasistas ar ką. Ir sorry, aš Vilniuj nežinau, kada paskutinį kartą mačiau juododę paną, tipo, neįsivaizduoju. Bičių tai, bet panų juododžių, sorry, bet Vilnius yra gan, tipo, multikultūrinis, bet kažkaip kažkodėl panos tamsiodį, sorry, aš šimtai neatsimenu, kiek per 20 metų gal kokias dvi mačiau, tipo, tik tais. Tipo... Bet bičių čia pasitaiku, tipo afroamerikiečių, bet kodėl jie FK vėl? Kodėl man taip nesiseka su komandos draugais? Praeitą game'ą keturiesi žaidžiau. Dabar irgi. What the fuck? Ką aš padariau Gabe'onui, kad jis man laja davė, aš jau 2 savaitės negaliu žaist matchmaking'o. Normaliai. Dėjau. Eik čempion lygą žiūrėt, sorry, šiandien streamą, šiandien planuosim streamą. Čempion lygą, puikus pasirinkimas. Dėjau, nie vienos iš komandų šiandien nepalaikau ar ką. Tai man nėra tai aktualu. Nors geri susitikimai, tai įdomu turėtų būt žiūrėt, bet vakar pažiūrėjau realą, ten buvo easy, tai vienu žodžiu. Jamba, kaip jis į mane pataiko. Kaip jie nuėjo iki A saito tenais dvies ir nei vieno dar nenušovė ar ką. One back. Bus PUBG taip, mes bandom pirmą vietą siekti kažkaip, tai reikės žaisti, tiesiog reikės, ne tik aš noriu ar ką, bet... Oh my god, dude, come on, Aliošia. Kas šiandien lošia? Aš žinau, kad žaidžia man tas Spursai su Juventus sužaidžia, Tottenham'as. Ten 2-2 rezultatas, tai gan įdomu turėtų būt, manau. Ir dar kažkas iš Anglijos žaidžia. Ne Chelsea su Barça žaidžia šiandien? Ne, man atrodo. Kažkas dar iš anglų žaidžia. Ai, va, Man City su Bazeliu žaidžia. Tai čia, sakyčiau, neįtin įdomu. Jo. Labai daug anglų komandų. Aš tik atsimenu, kad anglai, čempionų lygoje vien tik fucking anglai. Tiek daug yra. Crazy. 4 ar 5 komandos. Spursai, Chelsea, Man U, Live, Man City. 5 komandos? Crazy. Ten vyksta. Man vėl šitas game'as nesiseka. Lošk šiandien, kol pirmą vietą užimsi, ne. Sakau, gal savaitgalį, jeigu vat gal kažkokį nesveiką video įkelsiu, vat planuoju. Gal pavyks 12 štukų subų pasiekti ir padaryti 12 valandų streamą šį savaitgalį. Arba tiesiog galėtume daryti streamą, kaip aš bandau pasiekti 12 štukų. Tai mum kiek ten trūksta dar? 500.
Ar kiek subu? Per dieną įmanoma tiek surinktai. Aš sakiau, 12 tūkstančių varysim 12 valandų. Bet būtų biškį nesąžininga. Mes bent vieną kilą gausim. Ačiū žemkutė. Kuris yra? God. Mano teamai tai pamiršo, kaip žaisa esą. 400 trūksta. Man pasirodė, kad keli rašyt 400 tūkstančių. Aš toks, ką blėt? Nes trūksta panašiai trumpinas kaip tūkst. Tipo, ką dažnai matai, tipo, YouTube'ai tą trumpinį tūkst. Tipo, tūkstančiai. O ant 24 štukų bus 24. Jo, čia kažkas šitą idėją pasiūlė, labai tikėtina, kad ant 24 bus 1024 valandų streamas. One vents, deep in vents. Ant kiek išlaikyti 10 klasės egzus? Labai neatsimenu, žinokit, labai jie nereikšmingi buvo. Man atrodo, 7 būdų, lietuvių ir matkė, bus 7, o kažkas dar buvo. Ai, anglų 10. Ir tada matkė ir lietuvių 7. Dar kažkaip aš matkė tempiau tada, atsimenu. Kad su lietuvių turėt lygiai. Čia wow yra, taip pat. Galit jūs kažką pataikyti. Moksliukas, taip, aš moksliukas, patikėkit, jebra. Aiškia, labai mažai mane pažįstat. Jeigu speksą moksliukas, realiais... Labai seniai mane moksliukų kažkas vadino, tipo. Mažai mane pažįstat. Vents. Tikiu, kad YouTube'ai. Galbūt ne per daugiausiai. Toxic. Behind yellow. Toxic. Nice city man. Nice. Moksliukas, leo moksliukas. Seniai girdėjau, mane kažkas pavadintų. Taip, nes... Labai nesociuosi su mani, manau. Leto žiūrės, kai iš kontro 5. Nu, hebra, pažymiai absoliučiai beveik nieko nereiškia, ar ką. Tipo, patikėkit, tokia nesamė, tokia durna sistema. Tokia pieva, tipo. Tu taip gali nusukčiaut šūdą malt, ne, tipo, Tai va, pažymiai tik tai atitinka tavo atsidavimą šiuolaikiniai dabartiniai švietimo sistemai. Tai va, kiek tu jie tiki ir kiek tu jie atsiduodi. Bet tau žinias ar tau gebėjimus nieko neparodo, absoliučiai. Tiesiog rodo, ant kiek tu nori turėti gerą pažymį, pažymys rodo. Nes beveik bet kas, jeigu nori, gali turėti 10, 9 ar 8. Nu, bent jau 8, 9 bet kas gali. Tiesiog jeigu tu nori. Aš įvedu tokius faktorius situacijas kaip nusirašinėjimą, mokytojų... papirkinėjimą ir panašius dalykus. Tai jeigu tu labai nori, patikėkit, bet kas gali turėti. Jok tau suteikia tą galimybę, mūsų dabartinė švietimo sistema. Yra ant tiek, kaip sakant, nesąžininga, sukta, ar nežinau, kaip galima įvardinti. Catwalk. Nam, galėtų kažką pabūcinti. Aš pažymis galiu palyginti su CSGO rankais. Jo, kažkas tokio, labai panašiai, tipo. CS'e tu irgi, jeigu labai nori, tu gali prasisukt ir tuo apie čitus jau nekalbu. Bet, sakyčiau, kokį čitai CS'e dar čia yra jokinga, palyginus two guys there. Palyginus, ką mes turim mokyklose, kokį tenus įrašinėjimai, kokią lygą vyksta. CS'e tai čia viskas aiškiai, ten nusipergi kažką ar panašiai, nežinau. Oh. 12 seconds, we are out of time. Yeah, it is no time.
Kaip mes taip laiką nepažiūrėjom. Kaip mes laiko taip nepažiūrėjom. Plėtis dar mirė, nu. Kadras. Oh my god. Pista. Aš turiu daugiau kilų negu mano visos komandos sudėjus. Manau tai pakankamai sako, tipo. Mokyklos anti-čitas yra lėvas, jo. Turiu minį, kai kurie dėstai leidžia, ne dėstai, aš tiek pripratęs universitete. Mokytojai tiesiog nusirašinėt, leidžia. Jau nekalbu apie tai. Jie tiesiog pochuje, net nežiūri ar ką, tai tipo. Ir kaip vertinti tos mokinius, kurie matų tą nesąmonę, tipo. Aš, pavyzdžiui, niekad nenusirašinėjau labai. Nu, tipo, buvo keletą atvejų, kai man labai reikėjo pažymio, tai gal aš nusirašinėjau. Bet aš šiaip netikiu nusirašinėjimą, tiesiog koks tau tolkas nusirašyt. Tipo. Tu vis tiek nieko neišmoks ar ką, tai tipo. Aš tiesiog būdau tas, kuris dėjęs, tipo, nemoku, tai nemoku ir panašiai. Jama, koks smaukas lėvas. Nice. Side, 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 side. Side. Going. Right. Wow. Nice. Teisingas būdo, jo, bet tokie žmonės negaudo jokio respekto mokykloj. Nes, sakau, mūsų švietimo sistema tik tai, nežinau, giria tuos, kurie atitinka pažymių rezultatus ir panašiai. Tipo, jeigu tu pažymių, nes, tipo, pažymiai atitinka mokyklą. Mokykloj, po, ar tu sąžingas maldėts, ar tu ten, šiaip, ar kažkas tokio. Nes nieks nevertina pagal tai mokyklą. Mokyklai reikia pažymių, jam reikia tų fake rezultatų ir panašiai. Karoči, man patinka univerė. Pas mane kursai yra, kurie dešimtukais mokės visą gyvenimą. Ir esu aš. Ir mes toje pačioje šiknoj. Ir man labai patinka šitas bairis. Kad bent jau univerė tave sulygina, tipo. Ir parodo, ant kiek pohų, kaip tu gerai mokės ar ką tu darėjai. Tipo, univerė, sėdėsi tam pačiam suolė. Tau tas pats dėsios kalbės. Ir dar juokingiausia, jeigu mano atveju turėsi, tipo, nemokamą vietą. Lygiai tą pačią vietą, kaip pana, kuri vien tik dešimtukais arė visą gyvenimą. Ir man tai tiesiog pabrėžia jau problemą mūsų švietimų sistemos. Tai kam tada tiek mokintis, tipo? Jeigu sakau, toj pačioj šiknoj baigės, tipo. Čia žiauriai komiška. Koks tau Twitter, šuktuos Twitter čiate? Ar varysi į LAN party Kaune? Aš buvau už praeitais metais 2 dienas, praeitais metais buvau valandą atvaręs į tą LAN party. Šiandien dar, tipo, planuoju, tipo, ar ne šiandien, šiemet, ar į Kauno, tai yra info show varyti normaliai, tai yra ten pabūti. Aš kompo tikrai nesivežu į LANus, man labai tai patinka. Bet tiesiog pabūti. Aš manau, gal atvarysiu čia į tą Kauną, nežinau, tipo, nėra toli kaip Vilniečių, tipo, nėra man kažkokio atmazo, kad, tipo, nevaryti į Kauną, tipo. Įdomu gal pasižiūrėti, kaip ten tas mūsų LANas didžiausias Lietuvoje atrodo. Tikriausiai būsiu. Sako, varyk, tikriausiai atvarysiu. Tikriausiai. Just vagis, jo, čia mūsų pradžios streamo prikolai su Just vagis. Jo, bet tai išlieka visos dienos tema, tipo, manau, kad man nepaėjo šiandien sutvarkyti reikalų biškiai su kitų žmonių įtaka, tai nepaėjo streamo smagaus padaryti, tai sorry, mes realiai, va dabar dar vieną CS'o game'ą baigiam, eisim PUBG. Tikėtina, kad aš gal po šito game'o šauktuos easy, pasižiūrėkit išrenko esėje nugalėtojus, tada eisim PUBG, pasėdėsim, kas ten nori pasilikt. Nes pratėsiu, biškiai, šiaip esėje gyvai turėtų 10 baigtis jau. Už 10 minučių turėčiau jau baigti gyvai tą, jeigu kažkam įdomus, bet. Bet ne, pratėsiu, hebra, kas norit. Šuktuos easy chat, ten reikia komentaruose užtagint 2 draugus ir gausit gal 3 raktus iš jūsų po 6 eurus, pasižiūrėkit. Bam. Eisi gerti penktadienį. Aš planuoju šiek tiek savo užgėrimą. Ateinančias dienas mano universas kažkokį tūsą darys, tai nežinau, bet aš šiuo metu nelabai jau geriu, tai. Penktadienį streamas gal net bus, žinokit, nes aš dabar kas antrą dieną šaudau, tai jeigu rytoj. Ne, bet šiuo video gal padarysiu, gal ir susuksiu, bet šiaip neplanuoju. Dabar aš sportuoju daugiau. Ir biškį kitokį gyvenimo būdą skatinu ir panašiai.
Atgėriau už praeitus metus rimtai tiek, kad atgėriau, kad galiu dabar kokius 2 metus negerti realiai. Nice. One more site, one more site. In heaven. Et, kaip užšok čia? Davai, one tap. Vents. One tap king. Dar ventuose vienas. Jis man nupis. Aš noriu one tap. Prašau. O, jis apačioje, palauk, one tap. Aš tik nenorėjau paprastai užžyti, neįdomu, karočiai. Ar nebus drunk streamo? Ne, šiaip ašgi sakiau, hebra, nusimetu drunk streamas per Velykų atostogas. Per Velykų atostogas planuoju plotą, tūsą ir šiek tiek drunk streamą. Tai nusimetu toks bairis, tai sekit, žiūrėkit, sekit Instagramą, Twitterį, visus dalykus. Atnaunsiu ten, aš sakau, namie šiaip aš tokių dalykų už posų nedarau. Bet, jeigu žinot mano keletą draugelių, pas kuriuos jau buvom, ten galima laisvai padaryti tokį mini tūsą, kažką smagiau ir žiūrėsim. Čia visada prabėga vienas. Liam, kokį temti geimai šiandien. Gerai, kad čia man paskaitos buvo, tipo, tik vieną kartą ryte ir po pietų, tai aš gan nepavargęs toks, jeigu neskaitant dienos įvykių random, bet... Push somewhere. Counter boost, maybe. Counter boostas? What? Jeigu šiandien niekur nepušino. Kaip supratau. He's very close, 10 HP. He's in a spawn. Like closer to main. Yeah, there. Dash give chunk. Sveiki visi, sako Laurytė. Staro. Kas buvo diena? Visko. Per daug visko. Man net galva nedirbo vakare, aš net pasimečiau, kokia mano sporto programos diena. Aš tiesiog bet ką padariau vakare, tiesiog biškį pasportau, man tiesiog rimtai. Too much, aš tiesiog noriu gal kokį filmą dabar pažiūrėt vakare dar. Reit miegot ir tiesiog man per daug šiandien visko. Man nafik, tiesiog. Būna tokių dienų, atsakau, hebra, kai gyvenimas nepagaili tau veiksmo. Vienu žodžiu. Rytoj dar gal kažką pačilinsiu, tipo... Atsipalaiduosiu. Galvoju gal į konsą nulėkti vieną su draugeliu. Kada gamble, nežinau, tipo, nežinau. Kokie tavo pažymiai viduriniai buvo? Aš kai stojau į gimnaziją, man, aš, tipo, šiaip, aš iki pradinių gerai mokiaus. Tipo, žiauri, nes mano mama pradinių klasių mokytoja, jinai nebuvo mano mokytoja, bet aš tiesiog jos spaudime aplinkoj kasdien mokiaus visai pokui, bet aš buvau nelabai geras kaip mokinys, bet aš tada buvau prasukęs sistemą. Karočia, bet... Tada 5, 6, 7 aš dar padoriai mokiu. 7 vyko paauglystė. Kai kurie gal suprasi tokį terminą. Tiesiog, grinai paauglystė, tai aš 7 klasėje belė kaip nusivažiavau. Ir 8 klasėje man reikėjo stoti į gimnaziją, tai aš tada iki 8 to pasikėliau savo vidurkį. Iki 8,8 man atrodo net. Kai nešiau prašymą, pas mane buvo 8,8. Tai čia tipo... Sufeikinau belia kaip pažymius, belia kaip pasikėliau ir turėjau beveik 9. Ir tada aš įstojau į gimnaziją, tipo gan prasta, nes man pritrūko balų į geresnį ir karočią. Ir taip gimė speksas. Jeigu aš būčiau įstojęs į gerą gimnaziją, tikrai nebūčiau streamęs ir panašiai. Man pritrūko 0,001, šimtosius, man pritrūko šimtosius iki geros gimnazijos, tai va. Tai tiek pritrūko, kad aš nebūčiau streamęs ar YouTube'nės, patikėkit. Tiek mažai. Čia tik dėl to, kad aš įstojau prastą gimnaziją. Nu, ne prastą, bet ne superinę tokią, kur labai spaustų. Ar ten rezultatų net labai prašytų. Nu, gera gimnazija, bet patikėkit. Griežtumų jinai tikrai neprilyksta geresniem. Karočia. Tai aš turėjau savo valios ir laiko maltšūdą šiek tiek ir tai pagamino šį dalyką visą. Nes ypač 11 klasėje nebuvo ką veikti. Taip, jeigu norit pradėti... Daugiai sako, o kada pradėti jau patubinti arsi... Aš skaičiau 11 klasė geriausias momentas. 11 klasė nieko neveikia. Kai kuriuose šalyse nėra 11 klasės. Būna tiesiog gepas, tipo, apsispręs, ką tu veiksi ir panašiai. Tipo, nes tiesiog ant tiek metai, ką aš žinau, savotiškai laisvi. Tai aš 11 klasė pradėjau streamint kažkur panašiai.
prieš dar, vasarą prieš 11. Nes aš iškart mačiau, kad bus tikimybė, kad turėsiu dafę laisvą laiką. Tai va. Tai 11 klasė amazing, yra, žinokit, sakau, amazing. O, oh, man tas pats dabar 7. 7 nesveikai pažymėjai nukrito. Jo, 7 klasė yra tas toks, tai va. Sakau, kiek tada metų tau būna? Apie 14, jo, tai va tas toks amžius savotiškas. Kaip biški šūdam, maliai, tipo. Į kokią gimnaziją buvo įstojęs? Aš buvau Vytauto didžiojo gimnazijoje, bet jinai buvo 24 vietoj Lietuvoje, tai taip. Aš beveik įstojau į Biržišką, tipo, kas yra ketvirta Lietuvoje. Tai sakau, man pritrūko 400. Ir beje, paskutinis bičas, aš su juos pažinau, kuris buvo priimtas, jis irgi Andrius, ir jisai žiauriai mano dėt. Tai aš nesigailiu, tipo, galėjo ir mane vietoj jo paimt, bet jis mano dėt. Pohui. Ir aš nebūčiau streamęs, jeigu būčiau priimtas į tą gimnaziją. Tai stoti žymiai prastesnė, tai yra tik 24 vietoj Lietuvoje gimnazijoje. Mane paskatino streaminti ir kažką daryti, nes tiesiog ten chill buvo. Hello guys, where are you? I want to play. Stok tik short. One at B? Aš tiesiog trolinu, atrodo. Tuoj nusimsim ir saitę. Look at me. Pala, aš nepaėmau, va. There's two on A. Will be. Čia dar vienas smokas yra. Look at me. Sorry. Kur jisai šaudė? Čia? Oh my god, jie dviese. Kaip kartais gimsta tie žaidėjai, aš nesuprantu. Kaip gimsta žmonės, aš žinau, tipo vaikai. Bet atsiranda. Bet kaip CS kartais iš vieno žmogaus atsiranda antras iš niekur. Kai atrodo visą info susižiūri. Iš kur skinus perki, jeigu perki. Šiaip gameflipas yra mūsų remėjai, tipo. Kur čia geriau, kad jie matytus jo. Šiktuos gameflip galit pasižiūrėti, ten yra parduotuvių skinų. Bet iš daug kur šiaip galima pirkti skinus pilną vietų. Tipo, nebūtinai iš jų, bet jie patikimi maldės. Iš kinguno daug skinų, bet aš daugumo gamblinu, jeigu apie mano skinus klausia, tai aš gamblinu, tipo. Oh my god, split rushes, ar toki dalykai būna. Skaičiu neįtinė efektyvus sprendimas. Sunkiai 12 klasė, ne? Kad jeigu tu nieko neveikiai prieš tai, tau nepadės 12 klasė, sorry. Sunku ties apsisprendimu, tai buvo, yra spaudimas, kad tau reikia kažką pasirinkt. Morališkai, psichologiškai sunki. Ką tu mokinsies ar veiksi faktas tame? Jeigu tu iki 12 nesimokinai, tu per 12 nepradėsi mokinti, sorry. Sorry, tu rimtai, tu nerasi nie motivacijos, nie žinių, tau bus per daug trūkumų ir tau bus vis tiek šikna. Tai jo. Vis tiek, daugumoj tų egzaminus ar kažką. Aišku, yra tų atvejų, kur ten iškala ir mokinasi, bet sorry. Galiu pasakyti, kad dauguma draugų, kurie irgi nesimokė, tai jie taip ir liko blogai išmokė ar su trūkumais ir panašiai. Tai vien žodžiu. 12 klasė yra gan fake baimė. Psichologiškai sunku, ypač jeigu tu nesi apsisprendęs, bet ties mokslais beveik nieks nesikeičia, žinokit. Mokslo sistema ta pati kaip 11 klasė. Tik tai, kad tu dar labiau jaukiau jauties mokykloj. Aš 12 iš vis beveik į mokyklą nevaikščiau, nes net mokytojai leisdavo nevaikščio, tipo. Jeigu tu jau pasiruošęs mokyti, ypač jeigu korepetitorius lankai ar ką, tai gali papis protą, kad lankai korepetitorius. Good job. Tai kurie mokytis, kai tau gali nevaikščiai pamokas, tipo, koks skirtumas, tipo. Pažymius sutvarkai, atsiskaitimus sutvarkai. Tai 12 klasė patikėkit, čia fainas tuom dalykas, kad tu jau realiai beveik skaitais baigęs mokyklą, bet jo. Kas buvo pirštams? Aš sakau, pažiūrėkit streamo įrašą, šiandien daug dalykų buvo. Pirštai aš nusijobinau. Aš saugandamas mobą, nes ant ledo pirmą kartą šią žiemą nukritau. Ir aš saugandamas mobą, va, matot, grinai nubrozinau tipo juos. Tai jie gan žiauriai atrodo, žinokit. Nuplėšti tokį, bet turėtų čia jau pasveikti, sakyčiau. Aš nusimsiu pleistus, kažkas sakė, pleistrai blogina gyjimą, tai tiesa. Šiaip, aš anakties pleistus tikrai išdezinfekuosiu, čia jau patepsiu dar kažkom ir nuimsiu, nes pleistrai neleidžia žaizdai kvėpuoti, jeigu jie nėra geri pleistrai mano atveju, tai grinai vos neiš random panos pasiskolinau pleistrus.
Nes man tiesiog kraujavo žiauriai, tai vienu žodžiu. Vienu žodžiu, aš jie pleistrai tikrai reikės jos nusimti ar ką, nes neužgis po to. Lema, per leit paspaudžiu. Nenorit jūs išeit, blė? O. Ką čia nieko nėra? These are clear. Ką daryt su SE raktu? Hebra, gyvai yra šauktuos easy, bet jeigu jūs nežinot, kas yra SE, tiesiog šauktuos SE parašykit. Kaip ir minėjau, dauguma komandų čia atė klausimų yra būtent tuo pagrindu, kad tiesiog šauktuos kažkas, ar šauktuos ausinės kažkia, ar šauktuos pelytė gal donina kažką, ar šauktuos PC man daug, visas etapas vos, ne, tai galit viską pasižiūrėti tiesiog su komandu šauktuos daugumoj. Tik tai buvo jau prikolas, kad visi visą streamą spamino šauktukus įvairiausius keistus, kuriuo dėja aš neturiu pasiruošęs, bet iš normalesnių atsakymų, tai... Oh my god, jie vaperį turi. Pusį jie vaperį visiškai. Čiuos visą raundą sėjų nuo daunas. Tai va. Armis va sako, jeigu šeštoj, devintoj nesimokini, tai dvyliktoj nevarkė, irgi nepais. Aš skaičiau labiau kokioj... Net iki dešimtos klasės, vienuoliktos. Nes jeigu tu mokiais... 11-oj, 10-oj klasė, tu žinok, jau beveik patensi ir 12-ą klasę. Labai super daug kažko tu net neišmoksi. Bent jau mano laikais. Jeigu tu mokiais 10-oj, 11-oj kažkiek, tai tu realiai egzus gali jau išlaikyti. Rimtai, neprikolas. 10-okai, 11-okai gali jau egzus beveik išlaikyti kai kurios. Tu pakankamai žinai, tipo. Bet aišku, jeigu tu siekia aukštesnių rezultatų, tada tau reikės žinoti daugiau ir ką tu išmoksi tik vėliau. Kur šimtmetį tu? Kiek, du kilai tik tai, come on, aš noriu daugiau. Aš noriu daugiau lucky killų. Kur bomba? Go away, go away, guys. Kada pats į anglus planuoju? Aš neplanuoju važiuoti į anglus. Žiauri random klausimas, net pasiminčiau. Kas sakė, aš į anglus planuoju važiuoti? Aš niekai nevažiuosiu į anglus. Aš neplanuoju emigruoti. Vat kaip tik šiandien kalbėjau su kursioku, kur mes abu apstumėm Angliją, tipo. Jisai gyveno Anglijoje ir sakė, jisai tik dar labiau nemėgsta Anglijos. O aš pats irgi sakiau, iš visų emigravimų galimybių aš niekad nenorėjau į Angliją važiuoti, man niekad nepatiko. Nors aš ten nesu buvęs, bet man tiesiog nepatiko, nie šalis, nie žmonės. Aš nie ten giminių turiu, nie draugų, aišku dabar išvažiavo daug draugų ir sesė tuo tarpu, bet aš pats neturiu jokių norų asociacijų. Aš jau geriau net į šiaurę kažkur varysiu, ten labiau į Skandinaviją negu į Angliją, man tiesiog nepatinka ten. Jau radau šiandien bendramintį, kur siogas irgi sako, jis gyveno 3 metus Anglijoje, dirbo fabrike, klasik, bičios. Ir sakė, jiems žiauriai nepatiko Anglijoje. Tiesiog su džiugiasiu grįžo į Lietuvą. Bet kažką į akį perpsų tik azaibys. Kažkas buvo akį, norėjau šimti ir dabar dar perpsų tą dalyką kažką. Fantastika, tuoj nebematysiu. Kas ten buvo, ar jis šiaip čia spamino. Reik man tepo kokio gražaus chemro. What the fuck, kaip taip įmanoma? Jie niekad white boxo nepušina. Šilės raundas bėja. Heaven one. Net nenoriu callint info, beep dėl. Per metus į Anglus emigruoja 18 štukų žmonių, tai tegul emigruoja. Skirtumas. Ziftonas klausia, kodėl apie tave yra daug funny momentų? Šiaip... Tiesiog aš streameris, tai turėk tu omeny, kad aš darau daug nelabai įdomių dalykų ir žmonės mėgsta išrinkti linksmesnius momentus, nes tiesiog tokia streamerio dalė, aš nesu video kurėjas ar ką. Tipo, video kurėjai jie patys išrenka funny momentus ir jos editina. Tuo tarpu, aš kaip streameris niekad nedaris video, tai gal jūs randat apie mane funny momentų, nes aš tiesiog, nežinau, aš streameris.
Bet šiaip, jeigu tiesą pasakius, tai tikriausiai, nes aš dariau konkursą su editing mano linksmus momentus ir aš planuoju gal artimiausiu metu irgi tai padaryti. Ir aš dariau konkursą ir sakiau žmonėm kelti funny montažus ir žmogus laimėjo 3 eurų skiną kažkas tokio, tipo, buvo prizas. O peilis buvo, kas su editins ne funny momentus, bet gerus momentus iš CS'o, tipo gerus šuvius, tai va. Tai dėl to, jeigu bandysite ieškoti JustPax funny moments, tai bus daug video. Šiaip video yra kuriami ir aišku yra kuriami video... Yra sukurtų video tam konkursui, kuris buvo prieš metus beveik, bet aišku video išlikė. Tai va. Kur tavo bajonet? Aš dabar uždėjau peilius, kurie jų man gyvai turėtų eiti artimiausiam dienom, tipo. Tai va, šiek tiek paspoilint, nes mes juos jau labai seniai turim. Jie negali paplantinti fall. Main, main. One main. Quad. Quad. Oh my god. Quad last. Coming side. Nade. Well played. Nebus laiko, man atrodo. Yep. Rip. Rip. Rest and rip. Beep down. Matas sako, speksai čia dėl mokslų pradinės 80, 5 klasė 7, 6, 6, 7, 4, kas bus toliau. Ką, žinau, susikauk biški bent jau. Biški, truputuką. Supras, kur tu galėtum įdėti minimaliai pastangų ir gaut pažymį, o kur tu galėtum tiesiog bibį dėti, tipo, kaip panašiai aš dariau. Tipo, jausk tą pažymių, tipo, vertę. Nes kai kurios pažymius tau užsimerkus galima gauti ir panašiai. Kai kurios užtenka kaip tik kalbant apie akis sumirksėt mokytoj ir gaut pažymį. Tai sakau, tu ne, neturi, tipo, būtinai mokintis tada labai žiauriai ir nesimokint. Tu, manau, savaime išmoksi ir pradėsi matyti, kad tu gali turėti aukštesnį ar žemesnį pažymį iš minimalių norų savo, tipo, ne žinių, tipo, patikėk. Tu, nes dabar tu čia dar bandai žinių mokintis, bet pamatysi, kad tie pažymiai atitinka tikrai ne tau žinias. Pamatysi, ant kiek tu ten gali skemint, vat kaip čia įsireiškus, tipo. Kai mano komanda trauna. Kas būtų, jeigu gautum štukos eur donate, vėliau sužinotum, kad fake? Aš jų nespėčiau sugalvot, kur išleistos pinigus, kad man tai rūpėtų. Tipo, tai va. Jeigu aš dabar štuką eurų gaunu ir, tipo, jie rytoj paaiškė, kad fake, aš rimtai, aš nespėčiau sureaguot, susiplanuot. Kaip ir dauguma donate'ų pas mane tiesiog guli vos nesantopose ir panašiai, tipo, ir... Vat šiandien norėjau padaryti video, bet parduotuvėje buvo incidentas, tai nepavyko išleisti jūsų pinigų. Bet jo, aš nesu labai toks spontaniškas. Aš esu spontaniškas, aš esu streameris iš emocijų pusės, bet iš pinigų finansų aš esu gan planuotas ir... Jeigu paaiškėtų, kad fake, nu tai fake, tipo... Supraskit, kad tipo... Supraskit, kad tipo, donatai ateina iš niekur, tai jeigu jie išeina iš niekur, tai tu jauties kaip nieko nebūta. Bent jau aš esu turėjęs keltą fake donatų, bet tipo... Kažkaip man nulis emocijų. Nežinau. Nežinau, ko žmonės bandu tom pasiekti. Tolbiau man donatinant, tipo. Donatingit žmonės, kurie pragyvena iš streamerį. Jeigu norit gerų emocijų, suraskit streamerį, kuris grinai skaičiuoja centus. Ir jam donatai yra pragyvenimas, kokių yra žmonių. Aišku, aš to neskatinu, bet tada, tipo, tikrai bus apmaudu ir tas žmogus gali tikrai susiparinti, tipo. Na, ir būtų labai negražu. Bet sakau, tokiu atveju tada labai nefaina. Kita reakcija gausit visiškai, jeigu spėk donatas. Bet mano atveju, kai man... Tiesiog ekstra tie pinigai yra, tai... Tiesiog aš bandau bazirį situaciją, nedonatinkit man fake, nes net negausite emocijų, sorry. Nevarkė, speksu nevarkė, iš vis donatint. Nu dabar varkė, nes aš daugiau nebetur nesu, nu nieko, da. Tipo, tai... Donatai beveik vienintelis dalykas, kas likęs. Galvoju, šiek tiek patobulint sistemą donatų. Prasatai. One mid. Oh my god, tas white pikas. Tris kartus pataikiau, aš galvoju, aš klišas. Nifiga.
Koks šiaip prikolas buvo, kad kiką gavai. Nu, tipo, pagalvokit, aš vagis esu. Tipo, realiai, aš norėjau padaryti video su pigiai įranga ir aš tiesiog tryniaus aplink techniką pigę. Ir aš atrodžiau atseit, gali pažiūrėti mano Instagramą, aš sakau, esu kėlęs fotkį, kaip aš atrodau. Pastarųjų, šauktuos IG, šauktuos Instagram. Ir aš taip atrodymas užnešiau kažkodėl apsauginių darbuotojų. Aš užnešiau kažkodėl apsauginių į vagį. Ir mane dėl to išvarė, mes ėjom prie kamerų, mes aiškinomės, aš bandžiau gintis. Du žmonės pirko, tai dėl to aš pirkau. Kodėl aš pirkau, neįsivaizduoju, tipo, kai du žmonės pirko. Aš pažiūrėjau, perkam, tai perkam. Forsinam, tai forsinam, aš neįsivaizduoju, sorry. Mano komanda kažką nepatenkinti. Squeaky. Mid. Benz. Oh my god. Ho, minus 8. Man visai gerai seka šiandien, net minimaliom pastangom. Gal dabar šiandien ne, sorry. Šiandien turėjo būti visai kitas, sakau, šiandien toks spontaniškas. Tiesą pasakius, jeigu būčiau, pavyzdžiui, vakar streamęs ar vakar video įkėlęs, ką aš beveik padariau, tai šiandien nebūtų šis streamą. Aš ten tiek buvau pasimetęs, aš šimtai būčiau rytojęs į kokią iki ar kažkur nusipirkęs, ką reikėtų ir rytoj daryčiau streamą. Bet tiesiog vakar neįkėliau video. Aš parašiau scenarijų, aš net nufilmavau hebrai, bet aš tiesiog tingiau editin žiauriai. Aš paskaičiau, kad kol aš editinsiu, sumontuosiu video, aš būčiau vakar įkėlęs kažko apie 11 video. Tai tipo nevarkė man kelbo video. Tai va, šiandien galėjau gal padidinti, bet tiesiog kažkaip buvau perpildytas emocijų, galvoju, bent jau įsiliesiu kažkiek, ant kiek šiandienos diena yra, what the fuck, taip, ant kiek nai random. Tai va. Speksa tėvą sponsorina. Nelabai tiesą pasakius. Tėvas mane mažiausiai sponsorina. Tėvas mato mano pirkinius išlaidas ir jisai aiškiai man jau nebeduoda seniai pinigų, nes jisai sako, tu matau uždirbi. Mama dar kažkiek man finansiškai kartais numeto kokią euriuką, bet ar ten dovanos ar kažkas tokio dar gaunu pinigų, bet šiaip aš turiu, sakau, kur ne kur speksas nėra, random tai finansuose, pas mane gan viskas yra suplanuotai. Ir aš išgyvenu savo mažom reikmėm. Lošiu dar lolą, matė, kad šie nuo šiampas, ne, nemačiau. Kažkokius mimus mačiau, tipo, apie jį, bet... Tai žinau, kad išėjo, bet nemačiau niekas, niekaip ten. Turėtų būt lolo streamas šiaip. Wow, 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 čia naujas bičas, to pudovai, what the fuck. Aš tik tris hitus, čia tas pats buvo, eik. Aš jiem iš pirmų kulkų tiek nuėmiau, po to ne vienos reiškia nepataikiau. Oi, blemba, blemba. An kiek fucking... Nice, draugelį pakidalinu pana. Tai aš rytojčiu su juo varysiu. Pažiūrėjai. Varysiu koncertą. Matot, koks speksas draugiškas. Aš net galiu pakeisti savo lytį vos ne, vardant draugo. Nes bros before hoes. Jeigu man draugelį pana kidalina skambinę Andriui, aš palaikysiu kompaniją. Ne, dar nežinau, reikės pačiatinti su draugeliu, reikės paguosti pirmą. Aš net nežinau jo naujos panos, čia šitos serijos draugelis, kuris keičia kaip kojines panas ir aš iki šiol nesuprantu, tai buvo. Kodėl jisai toks savęs skaudinantis yra? Pizda, kai čia geimas debiliškas. Pus jūs... Taip, ohienai žaidžia tie keturi žmonės. Pas mus irgi, tipo, what the fuck, gražiai rankai, visi papilgiai žaidžiam. Butyrkos koncas, ne. Aš šiaip nevaikštau koncas, jeigu jūs pastebėjote, tipo, retai išgirsas, kad speksas buvo konce. Bet, vat, rytoj ambairio, sakau, nueisiu. Atseit kažkokį gerą grupę koncertuoja, tai aš vat noriu sužinot, ką reiškia gera šiais laikais. Many mid. Oh my god. Pridenkit jūs tą talbajobą tuose maišuose į lindės blembą. Mėt. Half HP toxic. Kai mus pisa, tiesaidė.
Taip nesiseka. Turiu paną, ne. Neįmanoma turėt panos, sakau. Nors ta devinkių šiandien gal dar jos ir būtų verta, bet sakau, aš retai matau paną, kuri verta mano pastangų neturėt paną. O tiesiog turėt paną, kaip kai kurie bičiai mėgsta mane varkę, sakau. Aš turiu pagarbos panai dar iki tokio lygio, bet jeigu devinki, stipri devinki, tai gal ir varkia. Nes tokių vieną kartą per pusę metų pamatai stipri devinki. Bent jau mano skonio. Jos kaip kokį vieną ragį, karočiu, pasaulyje mėtosi. O kuri toje paliko? Aš nepalieku. Manęs panos nepalieka, kebra. Toj daly yra ateina speksų alfiškumas. Aš gal neturiu panų daug? Kas sakyt, o tada alfasi. Aš su alfa, kiek žinomas iš tos dalies, kad aš palieku panas. Aš iš tos dalies esu alfa. Ir praeitą paną, kurį prieš metus dar turėjau pusantrų. Kurią kažkodėl dabar man Instagram'e rodo. Aš nekenčiu Instagram'o algoritmų. Aš nekenčiu tipo jų. Kodėl aš man turėtų rodyt mano būsę paną? Kokia proga atsitiko, kad imtai, šiandien Instagramas staiga pradėjo rodyti mano buvusią paną. Tipo, kažkas atsitiko. Tiesiog iš lempos. Tipo, žinot, Instagramas atrenka, kas jum įdomu. Aš seku 4500 žmonių. Ir kodėl ją man atrinko? Aš jos neunfollownu, nes aš tipo draugiškas. Bet, come on. Kodėl man jau rodo? Aš mažiausiai ją norėčiau matyti. Ant kiek prastai veikia Instagramo tipo tie algoritmai? Kada gemul, nežinau, aš mielai atsakyčiau jums kalbėčiau, jeigu žinočiau, aš būčiau užsirašęs ant streamo pavadinimo, jeigu žinočiau, kada gemul, bet aš nežinau, rimtai, šiandien diena nustumi dar grafiką toriau, šiandien turėjau pasidaryti hype'ą, savaitgalį hype'ą ir realiai planavau gal net, ką jie ten kalba, planavau net kitos savaitės vidurė, va taip šaut random gemul, bet dabar čia kitą savaitgalį gal gemul. Su Ruseriu gal pabendraut norit? Paruski. Kas čia vyksta? Blet visi B. It's B, B, B. Blet, greičiau jūs eikit nafiku. Prapistas B saitas. Nu tikrai kažkas čia ateis, nesėdės jie saitė. Sakau, kebra, du žmonės laukia, divo. Tikrai jie nebus. Two vents, two guys vents. Ką aš sakau, žiauri keistas. Pozicijos du toj pačioj vietoj, kas taip sėdi? Pirmą kartą matau taip B-site laikymą. Kada Twitch'e streamsi? Niekačiu. Aš jeigu ir būsiu atbanintas, aš grįšiu ir pasakysiu, kad ateitų YouTube'o, hebra. Ir viskas. Aš šimtai neplanuoju grįžti į Twitch'e. Ir pažiūrės, ką daro Twitch'as su savimi, tai aš net nenoriu grįžti tenai. Ten patikėkit, sorry, bet... Twitch'as tikrai neatrodo kažkas wow pastaruoju metu. YouTube'as tik gerėja dabar kaip tik kaip streamingo platforma. Labai realu, kad ateinančiam dienom vis daugiau pereis žmonių į YouTube'o, gal net YouTuberių ypač. Šiaip jau pasibėjom, kad YouTuberi mėgsta. B, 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 steps, many B. Streamin. Čia. Šauktuos pelyti, šauktuos klavą, jeigu ieškot mano pelyčių ar klaviatūrų. Nes kiek tu jie čia smaukinė. Sides, man. Go off, push. Side last. Okei. Okei. Tokį šuotą pataikyt. Tvarkoj. Tvarkoj. Pybi žino, ką jis čia šaudo. Pybi žino. Kas buvo? Speksai išvarė iš pardės, jo, nes įtari, kad aš vagis esu.
žiauri prikolina drama, tipo gyvenime nesu tokiu prikolu patyręs, kad aš esu panašus į vagį. Tipo, tiesiog, nes nuėjau rajono parduotuvę, draugiškai. Iškart įtarėme, kad aš vagis ir manęs kaubiškai supakavo. Gerai, nebesilankysiu trumpai tariant, jeigu aš šimtai toks įtariamasis, tai pilna tų parduotuvių. Rimtai reikės rytoj eiti kokią parduotuvę ar poryt apsišopint. Davai, oranžinis, nu nafi, kaip tu nepašaudai, jis į mane žiūrėjo, nu. What the fuck? One bit toxic steps. O, pataikiau, nice. Kada PUBG? Po šito geimo. Šito geimo varom PUBG. Išruansiu gyvai, šauktuos easy, viskas. Pasunės valandos, ten belė kiek dalyvių, tai aš net neskau, kad jų reikia, bet tiesiog šauktuos easy. Pasižiūrėkit. Pizna milkačių. Aš net nebuvau saldainių skyriuje. Aš buvau technikos skyriuje ir pasirodo, tai yra dažniausias vagysčių skyrius. Ausinės daugiausiai pizdinamos iš Norfus yra. Ir aš būtent to ieškojau. Dėl to aš toks prisidėjau prie įtarimų. Nes aš nemanau, aš atrodžiau įtartinai, bet na. Na taip jau. Porą atrašymų draugeliam. Šiai man draugeliu panašiai buvo. Bet man gyvenime taip nebuvo, vat kas juokingiausia kebra. Aš gyvenime nesu buvęs įtartas, kad aš vagis ar ką, nors aš tikrai rengiausi ir ne taip padorėjai ar ką, bet nežinau, skau. Bet ne faina šešėlis toks tipo, kad aš vagis kažkas tokį. Toks juokingas tipo mano reputacijai. Bent jau Norfą jie turėsi reputaciją. Aš tikrai nedirbsiu čia su Norfu niekad, kebra. Neturėsim rėmėjų iš Norfus čia jau niekad. Mid. Rip Norfą. Rip Norfą sponsor. Sad. Bet. Bet šiaip pohui, nežinau. Šiaip pohui. Žiūrėk, dar išklačinsim, ne. Suka fucking mouse, blė. Jis nemėgsta mouse sportų, girdėjot. Hey. Hey. Eik tu na, ką tu ten veiki? Niekaip nesupratau, jų holdingai tokie keisti yra. Tokie what the fuck. Tokie rizikingi. Trysai saitą sulyst. Vent rūme dviesę sėdėt. Nesuprasi visiškai, neįmanoma žaist riteikų. Užsivadink Jess vagės. Jo, bet sakau, man jau biškai šiaip užpiso šiandien aiškintis dėl to vagės situacijos. Čia žimtai, kai kurie blogai išgirs, kad aš šimtai apsivagiau, blėt, bandžiau apvokti Norfą. Dėl video nepaėjo pagal. What the fuck, kas čia yra? Kas čia per matchmakingo sistema, nu what the fuck? Kaip, kas čia? Kas čia? O, ir aš jau dirankinu, ne, aš nedirankinu dar, tipo. Kas čia? Oh my god, kas daros? Žiūrėkit, jebra, aš buvau du laimėjęs, dabar tris iš eilės, aš lygiasias turėjau, tipo, vakar. Vakar, už vakar, mano. Oh my god. Sufuka fucking mouse. Eti mouse, karoči. Ok, hebra, davai, šauktuos easy. Paskutinės valandikės. Valandikės jums dalyvauti giveaway. Jums reikia nueiti čionais. Aš dabar bandysiu irgi tenais nueiti. Nueisime kartu. Šiaip giveaway turėjo baigtis 22 valandą, bet aš pratėsiu labai geronoriškai iki 2-3 valandos, kuris šiaip už pusvalandžio, bet aš dabar išrengu, nes pohai, ne, čia nėra laiko apribojimo. Tiesiog reikia užtaginti ir viskas.
Ir jeigu nežinot, kas yra SE, tai gali čia paspausti šitą nuorodą, tai yra atskiri serveriai, va čia šiaip puikiai viską paaiškina. Tai yra atskiri serveriai, turnyrai ir anti-cheat apsauga, tai šit mažiau cheaterių, labiau legit sistema, ten būna atskiri serveriai, tokį dashboardas, netgi launcheris, kur tipo vat galit pasižiūrėti, po ten yra jūsų rankai, taškai, čia tipo jūs derinantis, visai kitas lygis, žinok, ten rimtesni žmonės renkas, kurie sako, kad čia tik nuo lemo gali žaisti. Tai faina sistema, ką domina šuktuos SE čia, tai jeigu norite įsigyti, pasižiūrėti, mano kodas be specs, 3% nuolaida, jeigu norite įsigyti. Beje, galit skinais įsigyti, peisero, lietuvių, kingų nepatikėk, pilna mokėjimo būdu. Tai va, dėl ko sakau įsigyti, nes jau, žinokit, nelabai jums yra laiko tam, kad dalyvautų. Tuo pačiu, va, laimėt, nedaug kas laimėsi, tik vieną komentarą iš 420 išrinksiu, kuris gaus, kurie užtaginti žmonės, reiškia, užtaginti savo du draugus ir visą triulę aš jums duosiu raktus vieną mėnesį pasimanyti esėje, bet šiaip kiti sakau, pasižiūrėkit, pasvarstykit, jeigu norite įsigyti, čia kažkas rimčiau, kažkas kitko. Profesionalai čia nai žaidžia, kiek žinau, treniruojasi ir šiaip yra ir feistas ir visą kitą, bet čia. Pažiūrėkit, jeigu save laiko trimdesnių žaidėjų, aš tikrai nelaikau, aš tikrai nežaisiu. Dėl tu nežaidi, nežinau, aš net nematau savo vietos. Aš geriau eisiu šūdą pamalt PUBG, mes dabar tai dar padarysim, kokią valandikę. Kiek dabar? Jo, apie 3 valandas streamą padarysim. Tai va, dar valandikę eisim PUBG pašūdmaliaut, bet šiaip streamą jau į pabaigą. Ir išrinksim nugalėtus. Okay, tai aš rinksiu per sistemą, yra Facebook Comment Picker, toks dalykas. Kur aš tiesiog paimsiu postą. Įstatysiu į čianais ir išrinksiu kiek ten komentarų, taip pat yra pasikartojantys komentarai, tai jie bus ištinami iš kart sistemos. 403 iš visų dalyvių yra, sakyčiau, kaip tokia mini giveaway, kuris truko 3 dienas, tai sakyčiau visai daug. Nežinau, kodėl jūs taip sudominu tas esė, daugelis šiaip dalyvaujat pastebėjau, nežinau, tiesiog. Tipo, ne iš tos sistemos, kad tipo laimėt ar domina, bet keista, nes pats prizas nėra kažkas čia, wow, rimtai. Taip, kodo vertė 6 eurai, kažkur net daugiau, bet 400 žmonių savo laikot profesionalais, norinčiai žaisti rimtesnėje lygoj? Nežinau, rimtai čia jūs visi norit. Tikrai mačiau porą komentarų, kad net nežinau, kad dalyvau. Bet koks skirtumas? Manau, kiekvienas rasite savočką panaudojimą gyvai, bent paskelsis kažkiek nuotaiką, tai va, dar duodu kažkiek minučių. Pažiūrėkit šauktuos easy chat'į dvi raidelės, arba po video, šalia like mygtuką, užmesti, jeigu išbuot iki dabar transliacijos. Išklausyti visus kvailus pasakojimus istorijas ar kažką nežinau. Užmesti tą laiką, nepagailėkite, eisi PUBG dar. Ir jo, nenusvilkitės gyvai, nes sakau, čia tokia smulkmena, aš dabar peilius ruošiu pelytės. Aš sakau, rėmėjų dėka interpretavom, su Kingūnu mes labai geri draugai. Dabar derinsim tikriausiai naujus žaidimus išeinančius. Jie dėžių nebeturi, kuo jie nėra geri. Jie CS'ų dėžių nebeturi, bet dabar esėje bent jau gali kažką su CS'u susiet. Kai mes daugumą vis tiek su CS'u orientuojamės. Jo, čia visiška smulkmena. Ir žiūrėsim. Turiu klausimą, turiu dabar 4 gigus kompę, man pirk papildomus 4 ar 8 išsiemant dabartinius. Pirk 4 geriau papildomus, bet dabar RAM labai brangus, tai nežinau, seniai, ar tau verta investuoti, nes jeigu seniai RAM'ai tau nevarkia, atsinaujinti jau. Toks patarimas. Gerai, duodu dar šiek tiek laiko, aš varau vandens, dar pasimsiu, atsinaujinsiu, pasižiūrėkit šį giveaway. Ir po video, sakau, šiaip yra, išmeskit like mygtuką. Ir kažkai Twitter'į gero. Ar galėtum falnų? Aš net falnų, hebra, aš atfalnų Instagram'e, jeigu domina, bet Twitter'į aš net falnų, nes ten gan rimtos naujienos eina, tai tenai, sorry, aš nenoriu maišytis labai su jumis. Instagram'e tuo tarpu tikrai smagu jūs matyti, tai vat sakau visus atfalnų Instagram'e. Bet tikrai ne visur taip yra, tipo. Realiai tik Instagram'e, ir tai iki 5000, kiek čia dar mum liko. Dar atseksiu 400 žmonių. Rimtai, jau vis mažėja ir mažėja, hebra, aš jūsų gan mažai atseksiu, jau tai šauktuosi Instagram, pasižiūrėkit, atseku dar žmonės, bet kitur tiesiog sekit mane, vardant savo labo, bet aš pats jau kažką gitgą seksiu. Kaip gaut geresnių dropų iš CSGO? Tu negausi geresnių dropų, ką žinau, tipo, yra, tipo, gali nuspirti Operation Passą, bet ir tai. Tai būna, kada operationai būna, šiaip nežinau, tiesiog žais daug. Ir kam tau tie dropai? Jie nėra kažkas wow. Kada peilius atiduosi? Sakau, mes turim giveaway, dažniausiai po vieną einantį ir vieną po kito derinam. Tai nežinau, šitas baigsis gali tikėtis rytoj po ryt kito giveaway. Tai sakau, žiūrėkit, stebėkit ir jo. Šiaip šiandien, sakau, buvo visai kiti planai. Ir turėjau šiaip gal net iš dalies anonsuot ateinančius giveaway, bet nelabai išėjo viskas pagal planą. Aš labai retai turiu planus, bet kai turiu, vat sakau, man neleidžia tiesiog gyvenimas. Okei, tuoj grįžiu. Tuoj grįžiu.
Fucking pas mane šalta, žinokit. Ne, fucking šalta. Išėjau surelio ir vandens. Ne. Neišėjau aš vandens. Surelio taip. Bet čia arbata. Čia šalta arbata. Savotiškas vanduo, nes pamiršau, kad padaryta buvo. Tai va, čia labai geri sureliai šitie. Nu, tipo, jeigu nori kažko saldaus. Aš dabar visai norėjau kažko saldaus, tai pataikiau, tipo. Bet šiaip jie per saldus, jie žiauriai desertiški iš pasako, šiaip kažko tikiuosi rimčiau. Šie tuo tarpu yra nykštukui lygus, beveik savo deserto atžvilgiu yra žiauriai saldus. Varškės santykis yra gan prastas ir patikėkit. Jie yra desertiški, tai va. Nevalgykit šių surelių, jeigu norit papietaut. Imkit geriau kažką Urigos lygio ar magiją taip pat visai neprastus, bet šie yra, atsakau, tikrai kaip tik tai trečias patiekalas, ar kaip pasakyti, prie kavos gal. Jo. Gal pusryčiom, toks nežinau, kažkas lengviau, bet... Jeigu ne šokolado gabaliukai, gal išgelbėtų tas faktorius deserto, bet tie šokolado gabaliukai čia galutinai, kaip sakant, užmeta. Deserto faktorių, nes jeigu matau, ten yra zinos ar šiaip juodi kažkas, ten šokolado gabliukai ir jie, sakau, jie tikrai jaučias. Pafalink mane. Aš visus atfalinu kiekvieną Instagram'e, tai nereikia prašyti. Paminat mane tridoferiais. Savodžiškai. Dėkui už dėžės ar kažką, bet negaliu draugus priimti rimtai. Smai dabar yra 6 vietos žmonių. Tai vat kas aktyviai mane esat pakvietėm bairių, tai aš vat kartais priimsiu bairių. Kartais anonsuosiu, kad 5 žmonės pridedu gale transliacijos, bet šiuo atveju sakau, pas mane 5 vietos, tai aš nenoriu apsiribot labai. Parašus tai tikrai negaila, galiu sumėtyt. Čia be problemų, bet kiti niuansai. Ir jo. Tik tai pasirinkit profilį privatų, visą kitą. Bam, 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 bam. Rink nugalėtojai? Okei. Okay. Savo varom, tada atnaujinsim šitą sistemą. Sakau, rinksiu šiuo atveju, šiaip mes pasiruosius streamus darėm per glimo sistemą, kur automatizuotai išrenka pagal dalyvių ten atliktus punktus. Ar ką šiuo atveju, hebra, kas sakė man Facebook'e, man dėts. Nes va tie žmonės dalyvauja čia per Facebook'e, reikia tagint draugą. Šiuo metu yra 420, kaip tik tas skaičius, puiku, ir šio skaičiaus žmonių išrinksime tagas. Komentarė turi būti 2 žmonės skirtingi. Sakau, šiokį tokį reikalavimą, nes buvo tik to prašymo, rimtai daugiau nieko neprašiau. Gal net ne mano subai būti, tipo, nes čia nėra iš to serijos gyvai. Jum užtenka rimtai tiesiog būti užtaginus. Tai jeigu aš išjungiu komentarą, matau vieną užtagintą. Sorry, mes perinksim, okei? Okay? Tai va, viso, išjungiu vieną komentarą, sorry. Paruoškit duchas in the chat, kas nežino, tradicijos nugalėtojas. Skelbiamas kaip duchas kaba. Ambairiu, nes visok jisai visiek laimėjo. Aš nemanau, kad įmanoma įsižeis, kai tu esi konkurso nugalėtojas, ar tave kažkas duch pavadina ambairiu. Ambairiu, nes visok tu nugalėjai. Tu daug esu užpisi, nes tiek daug žmonių dalyvavo ir tu būtent laimėjai, tau sekas gaidyti. Ir galima tai paprikolinti, aš pavyzdžiui suprantu tokį humorą. Bet nežinau, kai kurie ten labai parinas, bet sakau, duchas in the chat yra prikolas. Prikolas, okei, okay, tai paruoškite savo duchą in the chat, jeigu nebūsit patys nugalėtojai. Čia beje iš Twitch'o tradicija sena duchą in the chat. 2 žmonės, Renatas ir Mantas, man girds Winkleris. Mes galim pažiūrėti jo komentarą. Va, man girdas Winkleris. Ne, šio žmogaus nereikia spaminti žinutėmis. Jis labai maladės draugelis. Aš geriau išėjau. Va, man girdas su 2 laikais, jis yra nugalėtojas, aš jį palaikinu taip pat. Ir jo. Aš susisieksiu su juo. Su Mangirdu ir Renatu ir Mantu. Tai šie yra nugalėtojai. Ir dar numesiu kokį gifą. Congrats. Va. Vienas žodžio. Duhas in the chat. Mangirds šiaip maldėtis laimėjo, bet sakau, čia visiškai sėkmės faktorius tokie bairiai. Man dabar atitinkamai reikia pakeisti edit. Ir...
Ir aš tada iškart prašysiu, kiekvienam nedašunta, kad gyvai pasibaigi. Ir po to jie žiauriai daug spamina, tipo, vėl. Tai prašau, nekomentuokit jau, tipo... Ir... Gerai, manginis ir draugai. Nes šiaip jie, visi trys laimėjo, tai va. Žmogus viską teisingai padarys, viskas tvarkoj. PUBG gyvai jau šiaip pasibaigęs ir jo. Ir aš pats padariau viską irgi teisingai, tai va, tai... Jo, mini giveaway, aš šimtai nesuprantu, dėl ko tiek daug dalyvių buvo. Aš būčiau kokius 20 raktų. Jeigu aš būčiau pasakęs kingūnui, kad bus 400 dalyvių, jie man būtų kokius 20 raktų davę. Bet aš galvojau, koks šimtukas Max norės dalyvauti, nes aš spėjau daug, jis nežinos, kas yra SE. Taip ir buvo, šiaip kas iki šiol nežino, šuktuos SE čia atė. Šuktuos SE, pasižiūrėkit, ką domina. Ir galite įsigyti su kupatys, apmokėjimo būdai yra kingūne iki peiseros. Skinais galite pirkti esėjos, tai jeigu turite jau skinų ir galvojat perti rimtesnį lygį, tai galite tiesiog skinus išleisti nusipirkti fucking esėją. Papigiai, skrilas, bitcoinai, paypalas, bet kas, rimtai kingūnas žiauriai fainas, būtent Lietuvoj jis tokius būdus priema. Jie žino, kas yra Lietuva, trumpai tariant, kaimynai mūsų, nes šiaip čia lenkų tinklapis. Tai va, tai pažiūrėkit, šuktuos esėją ir galite dalyvauti, tiesiog nežinau, patys dalyvauti vieną žodį, tai va. Ir Instagram'e reikia žmonės atsekti. Tai skau, čia smulkus gyvai, 3 dienas trukęs. Aš nežinau, iš kur jūsų tas hype'as. Gerai, visus atfaunu, hebra, kiek dar čia reikia paskelbti skaičių. Dar atfaunusiu 487 žmonės Instagram'e, kas norit pažiūrėti. Gerai, šitas dalykas pasibaigė. Ir ką aš dabar noriu tada padaryti? Blemba. Jo, eisim PUBG dabar pažaisim. Ai, aš norėjau visai parodyti, kad jo, kebra, mes turim du peilius, tai labai tikėtina, kad vienas iš jų bus angyvai ar kažkas tokio. Nes rimtai, pas mus du naifai yra, tiesiog voliojasi. Tipo, kurios aš seniai šiam eurų vertės, du šiam eurų vertės peiliai. Tai labai dėl tikimi, kad kažką panašaus organizuosim, rinksim ir turėtų būti visai faina. Čia kažkas, nes dabar mes atidavėm kažkur 2 eurų vertės gyvai, kas yra smulkmena. Suorganizuosim kažką rimčiau, kažką fainia. Už daiktų serijos gal aš dar vis dar iš metų gamerio prizo, jeigu matėt vat Instagram'e, aš vis dar džiaugiuosi įsirėminęs metų gamerio prizą. Aš su juo gavau nemažai prizų, daiktinių pelytę, nežinau, ten Lego, tokius šūdus, kuriuos planuoju išdalinti. Vienu žodžiu, tai va, sekite mane, žiūrėkite, sakau, Instagramą, tiksliau Twitterį specifiškai, nes aš jau viską žiauriai atnaujinu ir skelbiu. Tikriausiai pirma vieta, kur žmonės sužino apie gyvai ar kažką tokio. Būtent Twitteris, tai skurkit naudokit. Ok, mes varome PUBG. Ramiai. Ir atsidaryk dėžės, tikriu, kam, kodėl? Sako, dalyvau daug, nes nereikėjo nieko sunkaus daryti. Logiška, šiaip logiška. Tikiu, kad dėl to tik tai galėjo žmonės dalyvauti. Kad tik tai užtagint žmonės reikalavau, tai čia tokia smulkmena, kad jo, gali būt, kad žmonės sako, poku užtaginsiu. Bet, nežinau, šiaip... Sekantis hype'as bus tikriausiai kažkoks rimtesnis gyvai, nes tas taginimas, sako, aš tokiom smulkmenom skiriu. Ir man net apmaudu, kada tokiom smulkmenom skiriu, o dalyvių būna labai daug, nes tipo, what the fuck. Reikia kaip tik tai reiškia, smulkesnis gyvai daryti rimtesnį prizą. Gerai, aš nepakeičiau, kad mes CSGO žaidžiam ir iš modų nieks nesakė. O gal ir pakeičiau? Ne, man atrodo, buvo nustatyta, kad aš kalbu. Leisk man pakeis žaidimą po velnių. YouTube'as nenori leisti. Davai atidaryk, ką tokį? Ką tu nori, kad aš atidaryčiau? Ai, aš kažkodėl nuo YouTube'o sugalvojau atsijungti. Mano nuostabi naršyklė. Jo, tai aš norėčiau visai paskubinti jau streamą. Jeigu turi dar dėl šiandienos klausimų kažką norit pakalbėti, pasilikti ramiai, patikėkit, PUBG puikus momentas tam, nes mes nieko neveikiam tiesiog, žinokit. Ir galite tikrai kažką užduot, paklaust, padiskutuot, kokią temą šauti. Nes mes tiesiog lakstom kaip durneliai. Nenoriu nieko žiais, bet rimtai, aš nematau labai hypo. Pačiame žaidime šiame. Sakau, kaip ir... Tikėjus, kaip ir maniau, kad jis nėra man labai tinkantis žaidimas, taip ir žinokit, yra rimtai kažkoks, truputį kitoks. Tu vaidini, kad moki kalbėti, tuo tarpu aš kalbu daug. Jo. Tu vaidini, kad moki žaisti. Ai, kas didesnį mimą su vaidinimu padarys. O jis kažkur naudoja šitą mimą dar kitur, kažkam suknisot galvą protą šiuo tokiu insane lygio mimų tipo.
Bandėt kažką pamimint su tu vaidini? Kažkur kitur, nes šiaip toks quality, sakau, prikės. Aš dabar nepamiršiu šokti. Sako, mokytojom, rimtai mokytojom sakė. Jeigu mokytojom sakė, tai nesveikas jums respektas. Aš nežinau, ar šitą ženklą parodys ar ką, bet... Insane respektas, jeigu turėjot kiaušus. Nu, aš esu mokytojai Bibi pačiulpęs. Pačiulp pasiūliau, taip, pačiulpęs. Pačiulp pasiūliau, jeigu žino tos saldainius Bibi. Čia mano laikų prikolas yra. Čiulp Bibi. Mano laikų prikolas, va, pasiūlyt mokytojai pačiulp Bibi. Būdavo tie saldainiukai Bibi. Ir sakau, mes su draugeliu susilažinom ir man, kaip sakant, krito tas prikolas, tai... Jo. Labai buvo smagu ant pasiaiškinimo, tipo, klijuoti saldainio popieriuką, tipo, kad paaiškinti, čia nieko nebuvo blogo. Čia tik prikolas. Bet gavau tą, tipo, raportą už tokius prikolus. Bet buvo verta. Jo, Bibi tie yra saldainiai. Galit paguglinti tiesiog, su trumposiomis Bibi yra tokie saldainiai. Tai aš kamok, nori pačiūt Bibi. Ir aš jų turėjau iš kažkur su saldainiai. Vien žodžiu. Nerekomenduoju, žinok, nesupras bairių, beje garantuoju, jokie mokytoje. Čia nežinau, an kiek turi būti maldės mokytoje, bet net mano... Vėlį, mes net su Hebra nusprendėm, šitą mokytą labiausiai maldės, jinai supras bairių, bet ne, jinai nesuprato bairių. Net ir geriausia mokytoje. Šiaip žiaurus prikis. Bet čia viduriniai buvo irgi turėkti omeny. Nes vienas reikalas, jeigu gimnazijoje būčiau tai prikolinęs. Oh my god, kažkas nusileido prie pat. Kur tas gaidys yra? Suka, užpisai tu lūtintis mane. Čiaks, davai aš pasilūtinsiu kokią valandą, tu palauk manęs, davai seniuk. Aš į lops esu toks bailis, karočiu, nelendu visiškai. Nu davai, nekanalik seni. Aš jau pasirinksiu ofigenų ginklų, davai. Sako, magai, kaip tylu. Ai, sorry, rimtai aš nieko nesakiau, nieko nedariau. Aš žiauriai skaupęs buvau, sorry. Man šita pompa išgelbėjo gyvybę, žiauriai apmūdu, kad aš, tipo, jos neišnaudojau. Nu, tipo, dabar išmes turiu, kas yra gal nesąžininga. Ir aš išduodu dabar imdamas šitą dalyką, bet, tarkim, eisim dar palūtinčiu, ten visai gera hata buvo. Kebra man imti iš vis šitą emkę. Šiaip aš turiu skarą, ne gan prasta, tipo. Bet aš galėsim subgreidinti tikriausiai. Sorry, kai aš tyliu rimtai, tas faktorius gali atbaidyti žmonės, nes mano mikrofonas, žinokit, gan killeris yra, tipo. Kai aš tyliu, tipo. Kad jums neatsakė ausysės zvimbi. Jo, nes tyla gan žudo. Tyla žudo, girdėjo tokią reklamą, marketingą. Tyla žudo. Būk atsargus, jinai tave prigaus iš niekur. Tylos nieks neišvengs. Tyla tave prigauna netikėčiausių momentų. Vienu žodžiu. Šiaip čia burstas chuinė. Jis man atrodo kaip tik dvejojo tarp bursto ir auto, kada aš jį pašojau. Sako, rentas mane, man girdas buvo štagnės nuo to... Ir aš laimėjau gyvai. Sveikinu, cool, jeigu pasave pasibė. Aš susieksiu čia su tuo bičiu, kuris tagino, aš jam perduosiu raktus. Nors nežinau, ar tai yra super sąžiningai, jis gali ir neduoti savo draugeliam. Bet aš manau duosiu.
Ok, mes raudonai zonai, nepanikuokit, čia ne rusai ar kas. Čia Ramex. Čia biškiai išsprogdins dalykus, mes toj galėsime įti. Ramex. Tuoj eisim, chill hebra, viskas gerai. Viskas gerai. Ar prieš mane trūksta, kad bombas paltų. Aš draugelį parašysiu. Ramūnas, tipo. Karočia. Ta raudona zona vis dar. Kas čia per keptuvės tikėjimas? Tikėk į keptuvę ir keptuvė tikės į tave. Čia vis dar raudonai zonai, bet nemanau, kad jau čia kažkas bus. Kur dingo Fire Serpent? Tik yra visi skinai. Mes dabar PUBG žaidžiam, čia ne CS'as, tipo, what the fuck. Ramex. Čia yra skinai, man atrodo, irgi, ar ne? Aš drąsiai bėgu per raudoną zoną. Ok, man šikna gali būti. Gal ir išgyvensiu? Ramex. Ramex, hebra. Ramex, mes saugus, svarbiausia tikėti savimi. Viskas, viskas chill. Chill. Ok. Nice. Aš ant šito norėčiau dėti. Labiau. Blemba, šiaip žiauri zaibys tie, tipo, turėti pompą, bet jūs sakėt, kad tik botai su pompom žaidžia. Šitas žiauri daug uždengė. Kėl jis į mane šaunė. Jis matė mane. Ai, drop it. Nuaidėjo šita kova, žinokit, per visą Lietuvą. Kova tarp Spekso ir jo tolimojo priešo, kuris įveikė netgi su auto, bet šaudimas single, tame ir visa paslaptis, mano, žinokit, buvo. Kad aš buvau nustatęs auto, bet šaudžiau su single. Su helmetu antru, su visais gripais čiuakas. Ir pabotino. Šitas dalykas geriau. Čiu geriau. Emke dar, čia mano jau emke valiojas. Šitas nuo to, ne? Nu, kulkų bent jau nereikės dalintis, kebra, nes dabar man atrodo tas pačias kulkas abudu naudoja. Keista, kad jis ką, ne, ant savo ginklų neturėjo jokių skaupų, ar tu juos prarandi, ar kažkas tokio. Lauka tau žopo, tipo? Ne, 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 kebra. Žopo, žopo būtų devinkiai, jeigu šiandien būčiau ją nučiešinęs, bet... Bet... Biškį išsigandau. Ant kalašo gal tai kiklį dėti, bet tas karas šiaip zaibys. Kalašas bus pasprėjinimu iš arti. Baigtų tas pačias kulkas. Ne, rimtai emkė, man atrodo, tą patį naudoju šūdą. Dabar jau skirtingos bus. Pizė. Aš prie dropo esu, čia dėl to tiek žmonių, ne, hebra? Plet, kaip aš jį pakirtau, matė tris kartus? Matėt, kaip aš jį pakirtau?
Jam aš tik išgėriau penkilerius. Oh my god! What the fuck? Learn to play, bitch! Learn to play! Nesu to susidėjai. Holy shit! Ką aš išdarinėjau, hebra? What the fuck? What the fuck? Ar jūs speksą žiūrite, ar ką, hebra? Gal ne į tą kanalą, gal čia šraudas kažkas tokio? What the fuck? Nuo kada žaidžiu PUBG? Dar M4 turi, bet aš su skaru dominuoju. Skaras mano geriausias ginklas kol kas. Trimu hebra. Aš per daug gerai žaidžiu, kad man tiesiog streamas nebeveikia. Čia rimtai. Aš per daug good. Aš per daug good. Live, restartuokit, parašykit, kad restartuotų hebra. Bet rimtai, aš tiesiog per daug geras streamui. Oh my god. Net palagino streamas. Aš saugiau zoną, jo. 3 kilai, ką jūs praleidžiat dabar? Reikia į Twitterį nueit tuo tarpu. Reikia parašyt kebrai. Kad nepraleistų. Čia istorinis momentas. Ramus tipo. Aš sakau, man nėra ko bijot, aš jau per geras. Jau nieks nedrįs prie manęs eiti. Holy shit, 2 kilai iš tol šitą, tai vapšia klatšą laimėjau, ar kaip čia pavadinti. Bet aš jam pataikiau, kol jis mašinai važiavo 3 kartus. Realiai parodo, ant kiek šitą mašiną pažeidžiama yra. Šiaip su mašina nevarkia važinėt. Galim kažkur pajudėti, bet... Sio, kiek liko? 30 žmonių? Tai mes kokius 20 ar daugiau, tipo, šausim. Ir mes laimėsim, sio. Karoči, vidutiniškai aš dabar turėsiu virš apie 10 kilų šį raundą, jeigu noriu laimėčiau. Bent jau, jeigu imsiu pirmą vietą dabar, tai bus gan su daug kilų, tipo, gan pavyzdingai. Aš nežinau, ką naudoti, hebra, kalašą ar... Nes kalašas, man atrodo, visai kyla. Tipo... Stability atžvilgiu. Nes man dabar su skaro aš nesveikai sulošiau. Jis žiauriai stabilus, jis žiauriai fainas. Dar su šitu taikikliu, tipo. Kalašas iš arti toks šių pasprėjimų į sauto. Dabar irgi reikia nusit... Bet aš sauto dabar kyla paskui gavau. Tai šiaip geriausia laikyti tiesiog ant auto. Ir kartais perjungti į... Nu, tipo, šaudyti single su auto. Geriausia taktika. Čia kažkur turėtų būti. Skaro visur! Šiaip visi 3 kilai su skaro, tai... Reikia turėti omeny. Ten bičis važiuoja. Raudono zoną biški taško žmonės. Mūsų rekordas top 6, hebra. Jeigu neklysto, ne? Ar top 7? Aš ten biški su tom vietom nesigaudau. Ai, aš galiu dar taip padaryti. Aš šito dalyko nenaudodamas 3 kilus gavau, tai... CBB, man reikia pamokų, aš per daug geras. Nu, mašina be, jeigu aš norėčiau ją vėl pasimti. Top 6, ne? Ble, čia tikrai kažkas turėtų būti, žinokit. Tarp tų namų ir visur. Bet kaip aš tą kilą gavau paskutinį, aš neįsivaizduoju, žinokit, ten nerealus play buvo. Čia akmuo gal, kurį galima paimti.
Pavažiuosim gal su mašina. Mes plaučius laikom, karočių padusim. Žiūrėt, mirt pradėtum. Sakau, mirtum, įsivaizduojat? Per daug sulaikęs plaučius. Uždūsti. Tu pirgai šitą game'ą, taip, šuktuos PUBG. Kažkur apie 2 eurus nuorodo jums duos tenai. Dabar kingina 2-5 eurai ten. Aikšto. Jo, aš nemanau, kad įmanoma žaist nemokėjęs pinigų. Išmes kūro, nes tikrai nenaudosi. Neboku po vieną išmestą, tik po. Kad man nėra ką užsidėti, žinokit. Man patinka šitas kalniukas. Sakyčiau, gan išduodantis poziciją, bet to pačiu aš belė kiek čia matau. Sakyčiau, tuose namuose kažkas tikrai turėtų būti. Aš čia pakraštys toks, sakyčiau, gal ir čia nėra žmonių. Top 25 kol kas. Šitą runą į dar vieną, nežinau. Ar čia ir lestas bus jau? Kokį bėgantį žmogų būtų faina surast va čia kažkur. Tiesiog į zoną atkeliaujantį. Palydėti galėtume. Varom kažkur jau link zonos, nes nu... Tuoj mes užsimušim, karočiai, kaip ir praeitą runą. Ten pirma vieta galėjo būti. Viskas normaliai. Pirma vieta galėjo būti už vakar, kur aš tokį lūtą turėjau, snaiperis, visi upgrade'ai, visa kita. Ramiai, viskas gerai. Wow! Holy shit! Oh my god! Man reikia žemėlapį kartais žiūrėt. Oh my god! Oh my god! Aš mirsiu tiesiog. Oh my god, bet tie 3 skillai tokį geruliai buvo. Ir kažkas iš nugaros sušaudė tiesiog. Oh my god. Holy shit, what the fuck? What the fuck? Oh my god. Viso, paskutinis bandymas, bet čia toks nerealus buvo runas. Tie klatšai, tie kilai, bent jau charakterį parodžiau, taip. Ir iš nugaras joks sušaudė bičią, kuris vos per plauką išgyveno. Ten toks fuksas buvo, kad iššokau. Taip, toks fuksas. Pibidėjau. PUBG nugalėtojai seniai išrinkti. Šauktuos PUBG, jeigu norit pasižiūrėti, taip. Bet aš dar palikęs, reikia šitą nuorodą, reikia tiesiog fucking pamiršta gyvai jau, tokia seniena. Ok, dabar nežinau kaip šitas reikas baigsis, tikrai 3 kilų negausiu, bet... Gal bus kokio judesio ar kažko. Pičias iš nugaros sėlinu, kaip tik sakiau, kad kažkas iš nugaros sėlins. Reikia stebėti tos žmonės, kurie tipo bėgs į zoną ir panašiai. Ir pasigavau, tipo, blėt. Kodėl čia negalima užšokti, what the fuck? Dėt, čia turėtų būti galima šokti. Tai jau įsimylėt, kodėl aš turėjau įsimylėt PUBG Hebra, what the fuck? Kad buvo keletą gerų momentų, tipo? Žaidimo esmė nuo to nesikeičia. Aš gavęs 3 kilus, po to 15 minčių nieko neveikiau, tai sorry. Man vis tiek tas principas užnisa. Ok, viso, paskutinis runas. Šiandien tiek, užmeskit laiką, kas buvot. Transliacija buvo nutrūkusi, bet kas išgyveno tie tikrai pasižymėkit bent jų laikų ir tada mes keliausim, kas praleidot istoriją dėl ten parduotuvių, dėl šiandienos bus įrašas šiuos kanalus arba tiesiog gal paliksiu dar čia įrašą kanale, galėsit pažiūrėti pradžią, jeigu ten norit išgirst pasakomų šiek tiek ar ko. Čia paskutinis runas, bus kaip bus, vėlgi tas supistas žemėlapis.
Apie, kodėl aš negaunu tos dykumos? Dykuma žymiai fainesnė. Aš dykumoj ir top 5 ir top 6 gavau. Abu runus padariau, kiek pamenu, dykumoj. Žymiai geresnė vieta. Bet kad čia nėra kur iškristi. Šį čia galim kristi, bet nafig. Gan šūdinas dropas. Miškas ar man dykuma, vat sakau, aš tau net neskaitęs komentarų, man dykuma žymiai geresnė. Man tie miškai, aš sakau, tos upės chuinios mane tai perzina. Kito miesto gal nubėgsim šiek tiek vėliau. Ten du žmonės, matau, nusileido. Čia tai nežinau, kas nusileis. Aišku, praradau gyvybių labai sąžiningai. Come on. Come on. Kas čia per chuinę? Nu, blėt, ar gali būti tokį lėvį namai? Aš netikiu. Nu, bent jau kažkas. Ten du bičiai buvo, tai reikia turėti omeny. Mes šį miestą bėgsim. Sėkmės bandyt. O, taip. Net nežinau, ar man reikia tų dalykų, bet... Man jau dydis tiesiog maloniau yra. Kai tiesiog ginklas didesnis. Man jau geriau. Kas čia? Tiesiog kulkos. Reikia kažką išmest. Kokios čia kulkos? 12 gaudžiai. Tai. Šitos kulkos gal pravers kažkur, bet... Gerai, varom į viršų dar. Ai, šitam namelį dar gali būti kažkas, ne? Jeigu šitos trumbos mečias, tai kad manau jisai bus solidus, tipo. Aš nesileidžiu labai pavojingą zonas, tai niekad nebus labai pavojinga. Iškart nemirsiu, bet... Tai bet kokia atveju, manau, čia 10 minučių ir aš baigsiu. Šaukduos parduotuvė, nėra jokios komandos. Turėsi streamo įrašą pažiūrėt ar ką, jeigu nori pasižiūrėt naujienas dėl parduotuvės ar ką. Deja. Nepračytinsit streamo. Neapgausit niekieno. Jeigu nežiūrėt, tai nežiūrėt. Opa, kaip mums pasisekė. Aš dar nemačiu nekartu, kad būtų šitoj vietoj ta zona. Žiūrint į žemėlapį, tai čia nieko nėra, tipo. Aplinkui tuštybės visiškai. Šitas ginklas iš atstumo, aš pirmas ginklas, su kuriuo šaudžiau ir nužudimą gavau, man atrodo. Jo, šitas su dviem kulkom. Dar geriausi momentai yra, kas nematėt mano video. Pirmo runo, tai vat būtent su šita nesąmonė. Na, iš jūsų upgrade'inasi šiek tiek. Pista. Red zone'ą startinu, bet tolis yra. Opa, ten namelis. Šitie fermo laukai irgi chuinė. Kokią vietą speksis paėmė? 20 kažkelintą. 24, man atrodo, kažkas laukia. Paprastas ar ultravaidas? Aš paprastas jūlčiu. Su ultravaidu tiesiog užsiknysi senį. Tiesiog pamatysiu, užsiknysi ultravaidai. Atrodo geras pasirinkimas, bet ten tiek yra niuansų, tiek pripratimo faktoriaus, kad... Vien tik tada šito pupuliaus norėjau užeit. Čia matau tokį, kaip čia pasakyti, šarvuočiai. Tiesiog šarvai, šalmai. Man kuprinė šiaip reiktų žiauriai. Come on.
Ko tu nemėgsti užsidėti? Šitas geras dalykas. Sumpu gavau kilų porą kartų, tai nesiskusiu. Auto, yeah boy. Auto is the best. Kuprinė, oh my god, jebra. Šis atsiklopis vaikštų. Spekso bruožas, jeigu kam įdomu. Kaip atsiskirt spekso streamą, jis atsiklopis. Nu, arba atsitupęs, bet aš sakau atsiklopis visą. Vienu žodžiu. Anumko dėk vertical grips. Ok. Kaip jau pasakysit, ponas? Jau, čia paskutinis runas, aš tikrai slėpsiuos, tipo, nerizikuosiu. Jau geriau kažką bandyti įrodyti, tipo, jeigu dar būtų pirmas runas, tai va, turėjom 3 kilus, aš pasišaudžiau smagiai, bet, na, dabar jau apsėsim. Tiesiog reikia vietos rezultato. Blemba, jeigu, aš skau, šiandien streamas tiek sugadintais planais ir viskom, kad jeigu man pakeltų nuotaiką pirmą vietą gavus, tai būtų labai faina, nes aš skau, man planai bišiai pasitvarko. PUBG galėsim nebežais, aš galėsiu jau tikrai planuotis reikalus. Kitus. Aš neturiu nieko. Pista. Man gyvybių reikia. Aš miręs seklavonas. Sorry. Nugara tiesiog yra ta vieta. Šiandien skaudi. Tipo, mane iš nugaros apsauginis išvarė šiandien. Prisėlinas. Taip pat ir mane šiandien iš nugaros saktalžo. Ble, dar vieną reikia nueiti, aš nežinau, kebra. Čia tiesiog šiokia nesąmonė. Visi susišaudimai, kuriuos aš turėjau, buvo mano laimėti. Čia net nesusišaudimai yra tiesiog. Mane iš nugaros trachino. Galima net taip išsireikšti. Nemalonu, nemėgėjęs iš nugaros aš. Ir vienu žodžiu. Piški draugiam reik papis protą. Kas čia buvo, kad padarėjai streamą? Ką? Kas čia buvo? Nu, tipo, mane apkaltino vagystę, tipo, apsauginis. Kad aš tiesiog apsidairiau, tipo, parduotuvėje ar kas. Kai buvo planai daryti streamą ties pigesnė įranga, tai aš buvau Norfui tiesiog, norėjau nusipirkti kažkokių pigių klavų, ar ten pelytė pigės, kai tiesiog, vat, paprikojant su pigiais dalykais. Bus toks streamas, jau man visai patinka idėja, bet... Prikolas tame, kad kažkodėl mano apsidairimas aplink technikos skyrių parduotuvėje baigės tom, kad aš buvau vos neišvarytas. Nes aš atrodžiu keistai. Speksis tikrai tartinai atrodo. Paprasčiausias bakūras. Niekom ypatingas. Gambus streamas bus, nesijaudinkit rimtai, jebra. Tipo, gambus streamas bus ar nebus, jų tiek buvo, kad kodėl jūs dar dvėjojat? Gamble bus tiesiog, bus. Ko jūs dar, sakau, parinatės? Kokia proga, kas kokia proga? Aš tiesiog norėjau daryti, tipo, video. Jokios progos nebuvo. Leidžiamės miestą, nes jeigu aš noriu, aš jau net nebenoriu šiandien streaminti, jau sakau, pavargęs, tai... Sako, Adulis, Nothingo idėja čia taip, aš dalinausi, kad Nothingas turėjo šitą prikolą jau seniai padaręs. Bet pas mane dar buvo pilna priešistorė šitam bairiui, tai aš sakau, aš ne tiesiog naiviai kopijuoju, bet sakau su idėja. Bet aš jau tingiu jums pasakot ar aiškintis, nes visa diena buvo, sakau, taip surikiuota, kad turėjo būti smagus streamas. Bet nepaėjo.
Čia kažkas būna iš visi šlūto. Tokį pusys. Kulkas visi pasislėpė. Nu, aš gavau dropo gerai, ten buvo vienas bičias, bet... Vybi žino, kurie yra. Čia auto gal yra? Ne, tik single. Aš kuprinės neturiu. Pibi žinu. Ble. Gera mano pozicija, ne? Prikolnio. Aš nemoku šaudyti šitų dalykų, su skaru tai išbeleka išdarinėjau, bet šitų dalykų. Slėvas kažkoks, ne. Nereikia mėžti, man kuprinės reikia, ne. Oh my god, dieviška. Šitas pats aparatas, šį nieko nepaimsi. Bičias toks jau pamat man šikną. Atsidavė. Kaip flešai jums, nes aš tokį dalyką turiu, man atrodo. Nuo pat pradžių buvo vienas bičas, bet jis iškart bėgo, man atrodo, pusė. Kodėl čia tiek dalykų palikta? Čia kaip beitas atrodo. Keista. Ai, dėl kilų žmonės žaidžia. Dėl to, ne, hebra. Aš gaučiu jo poziciją, hebra. Iš namo kažkur šaudė. Jam šitas bus six scope'as, jis tiesiog too much. Bet gali ir taip šaudyti, žinai, tipo. Ar taiknuką pakelt reik labai saočkai nuspręst kiek. Kas yra sudėtinga.
Hebra, no scope gi. No scope. Ko jūs su scope žaidžiat, bailiai? Tu iš pasi kažkur užsitiharinės. Kaidys. Matėt kokį tich poziciją pasiėmęs? Ten tas pats buvo, ar ne? Man atrodo, ne. Jo, jo, užstraiharinės taip papalnai. Aš dabar tai nespratau, iš kurį mane šovė. Bet bent jau atradau lopą. Opa, įrado, man atrodo. Bet čia frag granito nupiso. Čia tai ne tas pats buvo. Nesuprantu. Bibi žinu. Nesuprantu iš kur šiaudo. Su umpu. Neįsivaizduoju rimtai. Su umpu. Tai čia arti turėjo būt, kaip suprantu. Ne, man miestai va tokios vietos, hebra. Tiesiog žmonės užsitrigardinę sėdi, bibi žino kur. Smagu mėnesį. Ir lauki, ir ieškai, tipo. Ko tu vidury lygumos? Dėl to vieš speksas, nahui. Aš nekenčiu tokių žaidimų, blėti. Bibi dėjau, tykinti, lysti į kampą, nahui, šūdą, mal, tušpisa. Negaliu, nemėgsiu už tokių nesąmonių. Ei, davai, net pasi... Tu pasihilin, turi lysti, bibi žino kur. Tu turi žaisdamas lysti, bibi žino kur. Sorry, aš mėgstu leisti tik vieną vietą. Ir tik ir su kita vieta. O landžiot kažkur po kampus, niuchin, dulkės ten kažkokių hatų, nafik, man užtenka jau. Sorry, rimtai, mane užpisa šitas game'as, ties ta dalim, būtent ties tas dalim, jo gameplay'us mane erzina. Ir nežinau, jei mes pirmą vietą pasieksim, bet dėl ko aš jį žaidžiu, dėl to, kad turim challenge'ą, pasiekti pirmą vietą. Ir aš kankinsiuos vardan jūsų ir žaisiu. Tai va. Ir taip pat kankinsiuos eiti parduotuvės ir gaut tas pigias dalis kažkokias, arba blogiausia atveju užsakyti ir skaiteho tiesiog. Užsakyti dalis tipo, tai yra pigesnių tipo tų kompo dalių, dėl ko šiandien mane buvo išvyję iš parduotuvės, biškį supakavę. Pažiūrėkit streamo įrašą, nenoriu eiti į detalės taip pat. Tai va, dar atsekau hebra visus Instagram'e, tikrai sekit naujienas, nes dabar ateinančias dienas nebus streamų, tai, nu tipo rytoj čia nebus, tai jo, tai jeigu norit bent jau sek naujienas, tai... Falunkit Instagram'e, šiuos įgai ten aš visus taip pat atfalinu. Sekit Twitter'į, taip pat gale transliacijos galit naudoti tagą specs off. Ir jūsų žinutė bus ekrane. Jo, aš istorikėliu Twitter'į, belia ką darau, skurkit Twitter'į šiandien, jeigu dar turit laiko noriu, skurkit Twitter'į. Belia kiek naujienų dėl belia ko. Šiandien daina gerą numečiu, paklausykit šitą dainą. Žiauriai gera daina. Nuėkit Twitter'į vienu žodžiu. Sponsorinis Maxima, tai manis niekad parduotuvės nesponsorino vienu žodžiu. Tai va, pora CS'ų game, pora šito ponano. Ačiū jums, užmeskit like, kol dar spėjat. Antras lėtis, jeigu buvot iš galo, aš jūs myliu galiukus. Ne, gal jūs nevadinsiu galiukais. Nežinau, tai ačiū. Pusė dvylikos, labai vėlų, sakau, net ir užsivėlinau streamą, karočią. Tai va, varau aš tada. Iki, davai, gero jums rydienos, gero jums viso gero. Tai va, okei, šuktuos Twitter, ne, sekit, naudokit tagą specs off. Iki, iki.